Sveiki, mes esame internetinė laida Tarp kartų. Kartu. Dar kartą pabandom, sakyk. Tarp kartu. Ir mes esame apie kartų iššūkius ir skirtumus, problematiką ir džiaugsmus, tai kas vienija žmonės tarp kartų, o kas kartais skiria. Tai kalbėsime įvairiom šios temos aspektais, taip turbūt reikia sakyti. Taip, visais kampais apžiūrėsim. O kaip sugalvojom, tai gal tikriausiai būtų visai įdomu papasakoti trumpai apie mus, iš visų, iš kur mes čia tokios ir kaip mes susipažinom. Tu pradėsiu nuo savęs, nes aš vyresnė. Taip, visada vyresnius reikia gerbti, sutinku. Kokia išaukti ta mergina. Mano vardas Agota ir aš esu žurnalistė, taip pat darau renginius, dirbu pramogų versle daugiau negu 10 metų ir sukuosi viskame, kur yra labai įdomu, labai gražu. Ir kur sutinkia labai įdomių žmonių. Taip, ir man toks sėkmingas mano gyvenimas. Aš vis mokausi, mokausi ir mokausi. Ir man labai patinka dalinti savo žiniom. Ir kažkaip tikriausiai besimokant, aš sutikau Moniką, nes taip nutiko, kad buvo korona, dar atsimenat? Uha, buvo korona. Buvo tokie laikai. Nelengvi. Aš turiu renginių įmonę ir tuo metu mums uždraudė daryti renginius. O aš esu tokia veikli, man sunku išbūti vietoje ir aš sugalvojau, kad vis dėlto būtų kažkaip daug racionaliau, negu kasdien išgyventi panikos priepolius, kuriuos aš malšinau sporto, apie va šitos dalykus irgi galėsim pakalbėti, nes psichologinės temos irgi tikrai yra labai apie mus, ar apie tai, ką mes daug šnekam su Monika ir nagrinėjom, tai pasidalinsim savo patirtim, tikimės, kad jums bus naudinga. Na va, tai panikos priepoliai, korona ir man pasiūlo darbas skaitmeninės rinkodaros įmoniai. Tuo metu FCR'as vadinosi, tai yra įmonė viena pirmų, kuri paleido Lietuvoje Etsus. Dabar vadinasi U Delivery, Hebra, high five, linkėjimai visiems. Aš tai labai fainai atsimenu, aš tikrai šitą patirtį. Ir ten aš sutikau Moniką. Ir kažkaip susipinė. Tai, bet tas buvo visiškai nuostabu, nes ne tai, kad šiaip susipinė. Mes dar dirbom iš namų ir pirmą kartą, kai atėjom į ofisą, tai mes atėjom tris naujos merginos. Ir aš tikrųjų su abiem iki šiol bendrauju. Kažkaip, ir likam draugės. Taip, jo. Ir kažkaip taip suvienio, nors mūsų toks nemažas amžiaus skirtumas, bet mes taip kažkaip suvienio. Tai va, ir kalbėsim, žinai, kas jungia tas kartas ir kas truputėlį skiria, nes iš ko išplaukė ta tema, kad kartais pastebėjom su Agota, kartais nesusišnekam. Jis sako, tu kažkokius čia naujus žodžius išrandė. Aš sakau, tu čia emojis ne taip naudoji, kam čia tie filtrai ir taip toliau. Tai va iš to išplaukė, kodėl norim pasikalbėti apie skirtingų kartų skirtumus ir panašumus. Taip, ir man kažkaip va, labiausiai pastebėjom, kad kažkaip gaunasi labai daug išmokti. Bendraujant tarp kartų, visai kažkaip kitas reikalas. Taip. Ir kažkaip nuvertindami jaunesnius arba vyresnius, galbūt mes nemažai prarandame. Tai sukluskime, kviečiame jūs pas mūsų į studiją, į mūsų visus tyrimus. Tikrai būtinai pasižiūrėsime, ką galvoja ir žmonės gatvėje šią temą. Taip, būtinai. Tai linkėjimai Gintarei. O gal ir pasižiūrim? Pasižiūrim, kaip atrodo reportažai. Pasižiūrim. Ką galvoja žmonės, kokie iššūkiai tarp kartų, ar iš visų, gal nėra, gal šiandien mes prisigalvojam. Gal žmonės labai gerai sutaria, gal iš vis nėra jokių psichologinių problemų. Pažiūrim? Pasižiūrim. Sakykit, ar tenka susidurti su kažkokiais iššūkiais bendraujant su vyresne karta? Su vyresne karta, šiaip tai jis, man rodos, kad ne, nes, bet gal ir kartais tenka, ar ne? Su tėvais, pavyzdžiui, pykstatės, būna kivirčių? Gal paauglystės pradžioje buvo, o dabar manau, kad iš tikrųjų nėra tokių iššūkių ir gerai bendraujam. Okay, o kas padeda, kad taip gerai sektus bendrauti? Padeda visokie pokalbiai, tokie, kurie apima temas, iš tikrųjų, na, temas, kurias kartais nesupranta, pavyzdžiui. Okay, iškeliat aktualias jums temas, ar ne, ir kartu aptarit. Labai gerai. O jums kaip?
Žinti, aš labai lietuviškai pasipratau. Ai, okei, okay, supratau. O sakykit, tos jaunesnė karta. Ar kyla kažkokių iššūkių? Kartais kyla, nes kyla visokie nesusipratimai kartais, nes vis tiekgi, kaip augam, tai ir kartais pasitinka, kad, na, pavyzdžiui, jaunesni nesupranta dalykų, kurių tai ir galima suprasti tos vyresniuosius. Ar tenka susidurti su kartų skirtumais ir kažkokiais iššūkiais bendraujant su jaunesnėje karta? Ne. Turiu jaunesnių dukrų, tai adaptavęsis. Žiūrėkit, ar jums teko kažkada susidurti, ar vat susidurėt su vyresniosios kartos kažkokiais nesklandumais bendraujant? Į mano pusę? Nu, tiesiog, nežinau, galbūt su tėvais bendraujat ar ne, ar viskas sklandžiai, susitarėt, bendravimas sklandus, ar visgi kyla sunkumų kažkokių? Nu, čia ta prasme, kad vis tiek kartos skiriasi, kažkoks požiūris skiriasi ir panašiai. Nu, gal ir susiduriu su vienais ar kitais tokiais, nežinau, diskusijom. Mhm. Nu, diskusijos nieko blogo. Jo, bet kad kažkokių pykčių būtų ar, ne, nežinau, nesusipratimų, tai, nu, kaip ir ne, kažkaip stengios nuostabu gerbti. Sakykit, ar tenka susidurti su kažkokiais iššūkiais bendraujant su vyresnėje karta? Nu, nemanau, nes kažkaip atrodo, kad dažniausiai kaip ir tiesiog reikia palaikyti tą mandagumą ir pagarbą vienas kitam su žmogu. Taip. Ir dažniausiai to nebūna, bent jau man asmeniškai. Okei, okay, super. O kaip su jaunesniaisiais? Su jaunesniais, tai jo dažniausiai, nes atrodo kažkaip, nu, ar tas kaip ir žmogaus neišaukliamas, ar kažkas tokio, kad dažniausiai jis tenka sudirsti su jaunesniais vaikais, kurie nelabai, nu, žino, kaip reikia aktyvus tokie, ar ne, vaikai, ir sako, trūksta mandagumą. Jo, taip. Na, tai viskas priklauso ir nuo auklėjimo. O ar teko kažkada susidurti su psichologu, su psichoterapija? Ne, neteko, bet buvo visokie pokalbiai, pavyzdžiui, viešuosiuose vietose, kur girdėjau, tai bet neteko. Okay, o ką apskritai manot apie psichoterapiją? Geras tai dalykas, nelabai geras, kokia nuomonė? Manau, kad tai geras dalykas, nes kartais psichoterapija padeda žmonėms tiesiog suprast apie jų problemas geriau ir apie gyvenimą ir kartais surast gal kažkokią tai, nežinau, mintį toj situacijai, kurie iš tikrųjų padėtų. O sakykit, kaip dėl psichologų, psichoterapijos, ar teko kažkada susidurti? Pačiam asmeniškai ne, bet artimiesiems teko. Teko, ar ne? O sakykit, gal dalinosi patirtimą, ar veiksminga, ar padeda, ar kaip yra? Jo. Geras kadras, labai super. Super, lauksim. Jo, sakė, kad padeda. Padeda. Jo, naudinga. Jo, pasišnekėt, tai yra su kuom pasidalint, išklausyt patarimų. Labai rekomenduoju kreiptis, jeigu jaunimas patiria kažkokį poreikį. O kaip mano, tik jaunimui reikalinga ar ir vyresnė? Ne, kadangi buvo klausimas apie jaunesnius, tai aš ir pasikėjau, bet okay. Manau, kad ir visiems noringa, kai tu su specialistu kalbėsi ir kažkaip sulauki profesionalus patarimo. Pritariu. Labai ačiū už atsakymus. Gražios dienos. Taip. O sakykit, kaip su jaunesnėje karta? Neturiu nieko bendro. Nieko bendro, okei. Okay. O ar teko susidurti su psichoterapija, psichologija? Taip. Teko, ar ne? Gal pas lankotės? Taip, nu dabar šiuo metu ne, bet lankiausi daug metų, dabar nutraukiau, bet manau, kad reikėtų grįžti. Tai kaip suprantu, jeigu lankotės, planuojat grįžti, turbūt pasiteisino, ar ne? Jo, nu, aišku, priklauso nuo to, kokia tu ta psichoterapija, ne analitinė, ar taip, kokia, taip. Aš labiau analitinė fokusuojos, tai... Tai jo, tikrai verta ir visiems rekomenduoju. O ar teko kažkaip susidurti su psichologija, su psichoterapija? Man asmeniškai? Taip. Ne, neteko. Ir tekė tik lankytis pas psichologą dėl tam tikrų kažkokių dalykų. Ne, tai bet čia tas pats, taip, jo, taip. Tai jo, tekė yra. Tekė, na ir kaip sekėsi? Jo, manau, viskas buvo tiesiog gerai padeda, kai gali išsikalbėti, pasišnekėti. Super, na taip, aš irgi taip manau. O sakykit, vat, jeigu kyla kažkokių tų nesutarimų tarp skirtingų kartų, ar ne, šiuo atveju galbūt su tai jaunesnė, ar kažkaip sprendžiate tuos kartų skirtumus, ar tiesiog leidžiate jiems
egzistuoti. Jo, dažniausiai, pavyzdžiui, jeigu kalbant apie vyresnį, pavyzdžiui, su tėvais ar kažkokiais vyresniais asmenim, tai būna jo. Tai tam vat, būtent ir einu pas psichologę. Taip, tam, mokotės jo, bendrauti jo, tinkamai. Taip, jo, super. Taip, tas jo. Būtent va dėl to reikia. Wow. Prie tavęs, Monika, mes susipažinom ir pam, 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 aš sutinku va tokią va, strakaliuką tokį, strakaliuką, tokią ugnelę, tokią švieselę. Ačiū labai. Ir va tokią aš tave iš šono tiesiog mačiau ir labai išmintinga, tu labai gerai dirbai, tokia pirmūnė, man tas labai patiko, tokia labai atkakli. Tik dar nežinojau, kur man reikia stengtis ir tada paminėjau, tada tu man sakei, Monika, čia tau reikia į teatrą, į aktorinį. Tai va, kažkaip tai. Man tiesiog buvo, žinai, gal kad aš pati pripratęs iš vis būti pastoviai pramogų versle, suktis tame. Ir man šiaip ta skaitinė rinkodara, aišku, atvėrė labai daug kito supratimo, nes žinai, kaip gyvenimas tarp dviejų pasaulių. Nes va to nesupratęs, tu tikrai va ir lieki tas toksai. Tai net ir aktoriniam reikia ir tą, ir tą. Milenialas, bet ta negerąja prasme, nes tu ne visai supranti, kad tam pasaulis slepiasi labai daug įdomių dalykų, labai daug veiklos įdomios ir tokių net specialybių, kur aš mokyklo nebūčiau atspėjęs, kad tokios egzistuoja. Tai va, ir aš pamatau Moniką, žodžiu, švytinčią tokią gražią, labai gerai dirbančią. Tu labai daug parduodavai. Tu taip gerai. Parduot. Taip, taip, jinai buvo, kaip nu, mes turėdavom ir parduoti projektus, tai tu iš tikrųjų reiškės labai gerai mokėjai ir pristatyti. Nes aš tikėjau tą idėją. Nu, pasakysiu gerai, man va tiesiog taip susirodė tuo metu. Tu man atrodė kažkaip per daug deimantas, kad būti marketingi. Man tu atrodė kažkaip, nu, per nuostabi, kai aš pramogų versle, va, tikrai esu mačiusi daug pamatyta, žmonių. Kaip castingo režisierė, žodžiu, padirbai, supratai. Gal dėl to, kad, žinai, aš daug ir samdau aktorių, aš pastoviu, nu, tos vizualius žmonės ir kitas iki ateina žmonių, kur nesupykit, bet, nu, ką jau čia ir slėpti. Galvoja apie save labai gerai, bet tam nėra pakankamai įdirbio, tam nėra nusiteikimo netgi, arba tiesiog tikrai net ir ne visai yra rodikliai. Taip, taip. O pas tave buvo visi rodikliai ir tu tokia pasiryžus tiesiog ofise atkakliai dirbti. Tuo metu, ne, tai nebuvo mano pačios sprendimas, tai vat, gyvenimas nuvedė, bet man to reikėjo, man reikėjo ten pabūt, kad suprast, kad vėl grįžti į sceną, nes aš gimnastiką lankiau 14 metų, tenai šokau, kuriu vaidmenį su savo kūnu ir dabar esu jauna aktorė. Išeina va, lietuviškas serialas. Rudenį 10 pasimatymų per Go 3, visais labai įdomus, su labai gražiais kostiumais. Aš atlikau blondinės rolę. Apie šitą pakalbėsim, nes vis dėlto įdomus tas jaunos aktorės kelias. Aš tai, žinai, susidūrus kažkiek, nes tikrai gyvenime teko kažkaip atsidurti tam kadre, lygiai taip pat, kiek ir va ten su kažkokiam serialiu suvaidinti, kažkokiam filme, kažkokiam ten tokiam antraplaniam vaidmenį, kažkokiai reklamai. Nu, taip, taip. Tai ta vis tiek pačiupinėjus esu ir supratus, bet pas tave aš niekada nejaučiau to tokio džiaugsmo. Aš kaip žiūrėjau, Monika tikai turi vaidmenį. Pažiūrėkit, nusipažiūrėkit. Čia nesuvaidinsi šito. Jis taip džiaugiasi. Aš labai daug džiaugsmo kelią. Tai aš ten ir Pinterest boardus darau, ir Spotify'us playlistą, kuriu vaidmeniu. Ir su visais įmanomais aktoriais, net su ekstra būna, su kontaktuoju. Nežinau, man tas kelia tiek daug džiaugsmo. Ir kaip va, ką tik buvau susitikus su vienu aktoriumi Shadow and Bone Netflix serialo, jam 40 metų jau, jisai jau daug fainų vaidmenų yra sukūręs. Ir žmogus sako, aš vis tiek dar nieko nežinau apie vaidybą, man iki šiol tiek daug reikia tublės, sako, it's such a mystery for me. Ir aš labai atsiprašau, man tas tavo 40 metų rimtų veido. 40 metų jam jau. Ne, nu okay, tai daugiau ačiū. Laiko turėjo pagyventi. Aš dar 24 metų kitokią išmintį turiu. Ne, atsiprašau, aš nenorėjau, kad nuskambėtų, kad iš tavęs jokiuosi, tiesiog prajuokiu, nu, žinai, tas nusiteikimas, kai man buvo 20, aš kaip man 40, žinai, atrodo tas, oi, koks pagyvenęs žmogus, man dabar 36 ir aš tokio... Atsiprašau, aš nenorėjau. O tai ko mes skiriamės, taigi, nu ką, aš tiesiog, nu, tas raukšlės, okei, tas pagurklės, nu, viską suprantam, gravitacija daro savo, bet, nu, žinot. Vidinį vaiką turi. Vidinis vaikas, taigi, jo, toksai visai atrodo, nu, džiaugsmingas dar vis. Va, tai apie tą energiją, žinai, va, irgi įdomu, kad pastebėjai, kad vieni turi tą energiją, nesvarbu, kiek jiems metų, o vat kiti... Jo, aš visą būsiu su rožiniais sakiniais, jo. Žadį pasilikti. Aš žadu pasilikti. Man tai nukrito vienu metu. Man taip gerai sekėsi. Noriu padėsiu užsidėti. Turi kursą?
šitas geras. Oi. Gerai, tai gal pakalbam apie rimtus dalykus. Jo, kažkaip apžvelgiam truputėlį, nes mes sakėm, atnešėm gero turinio, o mes tokios, nu, ta prasme, kad pasijuok normaliai. Tai va, čia ir yra tas dalykas. Skirtingos kartos, bet vis tiek paplepė turim apie ką. Jo, bet mes tikrai paruošėm jums medžiagos ir, žodžiu, nes primėjom, tai čia bus toksai rimtos, norim privesti, bet pradėkim nuo esmės, kas vyko čia per šitą laiką. Ir visai čia žinotas apie tave, aš tai visai noriu ir papasakot, kaip čia gavosi, kad žodžiu, Monika ėjo į mamą apdovanojimus, o mes su Monika šiaip mėgstam dėlioti jai ten įvaizdžius visokius ir jinai kai eina ten kur nors ruošia. Agota yra mano mentorė, stilistė, vaidybos mokytoja, nežinau, viskas. Aš tiesiog turiu kažkos tos suprantu, kad man toksai, ko ant savęs neišpildžiau, tas, kur sako, negadinkit savo vaikų, ten, žinot, kai būna ta mama projekcija padaro, tai aš pasigavau Moniką ir savo neišsipildžiusio kažkos projekciją, visą, naiko, Monika, tau geriausia, tu duos, eik, pavaryk pasaulį. Ir jo, ir jai iš tikrųjų žiauriai gerai sekasi, ta prasme, bet čia yra tokia kažkaip, Bet įdomu kažkaip yra. Kai eini savo keliu, daug durų atsidaro, bet reikia padirbėti dėl to. Nes pagal veidą, žinai, aš paminėjau, aš tą pasakau, tik yra kartas toks dalykas, kai tu daug sportuoji, ar ne, valgai taisyklingai, visai pakankamai gerai atrodai, išsimegojas, tai žmonės galvoja, kad nu, tai yra kažkoks, tai nežinau, sėkmės raktas į sėkmę ir tada galvoja, kad tau viską kitą easy gauti. Taip tas suteikia papildomos energijos ir entuziazmo, viską, ką tu darai, tu myli, bet nėra taip, kad jeigu jau gerai atrodai, tai kad visas kitas, žinai, sekasi, visur reikia padirbėti. Ten, kur investuoja energiją, ten ir ateina rezultatai. Tai tas su aktoriniu irgi vyksta. Čia iš vis rimta tema, žinai, ne tik aktoriniam. Šiaip, vat, merginos, labai lauktume, kad ir jūs dalintumėte savo patirtim, bet čia, vat, toks, aš taip nuskambės pasipūtusiai, nes mes galvojam, kad mes esam labai gražios. Bet mes taip ir galvojam, viskas gerai su savivertė. Ir apie tai, kad iš tikrųjų būna sako, o, gražiai moteriai, žinai, viskas lengviau. Jo. Iš vienos pusės taip, iš vienos pusės žinokit lengviau, bet iš kitos pusės tikrai yra truputėlį sudėtingiau, nes vis tiek vyrai kartais kažkaip užsigauna ant ego ir tave taip į tokią moter zoną, tokią nudeda tokį... Taip, taip. Ir tu turi taip laviruoti tarp tokio, žinot, kaip pavadinčiau, duosiu, neduosiu. Ir tai yra tave vis tiek įkalinai kažkokią tokią poziciją, kad supranti... Jauties kažko skolinga, taip. Ne? Kad toksai, žinai, va, aš atėjau graži, nu, tai dabar, tai aš nebandau tuo praeiti, tiesiog, nu, taip gavosi, ir aš, pavyzdžiui, noriu ten, va, tu kaip aktorė, bet aš susidūrėjau su to, kad, va, pavyzdžiui, tokį nemalonų dėmesį gautum iš vyrų, va, castinguose, va, kaip užsieniai vyksta, va, šitie dalykai, yra, va, irgi gal... manipuliuoja šitie dalykai žmonės, ar ne? Dabar gal... Taip prasme, aš nesusidūriu su kažkokiam blogom patirtim, pakankamai profesionalų žmonės ir yra industrijoje tokie dalykai, taigi nu, labai lengvai kalėjimą patekti už tokius vat, džiaukus. Tai nesu asmeniškai susidūrus, nu, bet nu, tu vis tiek kartais jauti, kad kažkas tu simpatiją jaučia, žinai, dar kai bendras hobis, tas kinas, kartu filmuojat kažką, tai iš to atsiranda. Irgi gera tema, kaip galima apsigauti, iš tikrųjų, tokius fake jausmus pasidaryti. Va šitas, va, Monika, tau kaip jaunai aktoriai, kaip įdomu, vat, paklausinėti, žinai, vis tiek, vat, šito kažkaip netgi, kaip, vat, tas kūniškumas, žinai, kai tu esi jaunas, dar nedaug patyręs aktorius. Aš turiu apie šitą dalyką pakomentuoti, mes kai filmavom trumpametražį filmą Barcelonai, teko padirbti su... Bet tas, kai, žinai, bučiuojasi ir, pavyzdžiui, labai gražus kitos žmogus, nu tai, o tai... nėra, kad, nu kažkaip... Turiu, tai turėjau vieną scenos partnerį, belgais, net jaunesnis buvo už mane, labai simpatiškas vaikinas, tai mes filmavom trumpametražio tokį intimacinį ir turėjom net koordinatorių, kurį mums Jis padėjo... Jis atrodo kaip paštonos, ką čia jo, visoje mes... mėstėj. Ir aš buvau kaip respiriaus pun. Tai, tai mes tą sceną kaip ir nufilmavom, ten nebuvo kažkokio labai didžiulio intimumo apart bučinių, bet vis tiek kontaktas buvo, mes chemiškai turėjom vieną su kitu žaisti scenai ir ką mums padėjo koordinatorė padaryti, mes atsisėdom po scenos tos nufilmuotos ir realiai turėjom psichoterapiją su ja ir mes kalbėjom, ar mes neturim vienas prie kito jokio prisirišimo, ar mes sąmoningai įsisąmoninam, kad tai buvo tiesiog darbas ir
Jo, ir tiesiog tokia refleksija buvo. Buvo iš vis net prieš patį filmavimą, mes lietėm kiekvieną savo kūną ir buvo realiai su peštukais ar kreidelėm čia žymėjom, po papiriukai išklijuoti, kokias vietas galima liesti ir kurias negalima liesti. Wow. Ir, pažiūrėjau, aš pasakiau, nu, man, aš nenoriu, kad man ten ties krūtinė, ties bikini zona kažką liestų, žinai, tos scenos filmavimą ir tą intimasi koordinatorį, jinai uždėjo mums ten specialią liemenėlę, specialius apatinius su paminkštinimais, ten mano senos partnerių, nežinau, ten medinius apatinius uždėjo, kad ten neprisliestų kažko, tai tai realiai, tai ką aš noriu pasakyti, kad dabar aktoriai yra labai stipriai saugomi, ypat va, ta jaunoji karta, kad, nu, tiesiog, nu, aišku, nemalonu būtų, jeigu čia kažkas kažką prisirišo. Bet gerai. Kaip įdomu, Monika, pasikviesim kokį vyresnės kartos moterį, net aktorį, būtų labai įdomu pasikviesti. Šiaip Lietuvoje, žinai, kas yra intimumo koordinatorių? Irma Pužauskaitė. Jinai devintą žingsnį filmą darė, tai jinai su tuo dirba gal pirmoji pradėjo, Marija Kaftaratė irgi kažką tai su intimumu, man atrodo, ir tam filme ir Irma dirba. Tai visai gal smagu, kad ir Lietuvoje tas atėjo, tik bet, tai, kad vat, mokyklose to nemoko. Bet trūksta, vat, kaip tik su Neta Vastasiulyte kalbėjom, vat, kaip tik vat, neseniai, ir tai minėjo, kad, vat, kad trūksta iš tikrųjų intimumo koordinatorių Lietuvoje, taip. Dar taip kažkaip tokia atvira profesija, turėkite mintyje, čia vat, kaip mūsų laikais, kur aš sakau, nu, ar tu galėjai žinot, kad tu dirbsi skaitminį rinkodaroj, tai gal nieks nepagalvojote, bet gal būtumėte puikus intimumo koordinatorius. Geras. Ten ir intimumo koordinatoriai, pavyzdžiui, jie ne tai, kad žiūri chemiją tarp aktorių, bet jie žiūri, kaip kadre atrodo tą patį sceną, nes tai yra jų pagrindinis darbas, kad atrodo tikroviškai. Pavyzdžiui, jeigu būna, tarkim, kokia nors sekso scena, tai papačia naudoja ten tam judesį gimnastikos kamulius, yra specialus kaip prietaisai įrankiai, kad kuo sukurti kadrą taisyklingesnį. Ir dar kas šiaip labai įdomu, žinai, kaip šokiuose yra iš kūno judesio, kaip tu gali žmogų liesti, tai jinai mums pasako, ne, ten tarėmės kadrą. Yra skin touch, yra tada romance touchas ir tada yra jau kaulo touchas. Ir ten realiai priklauso, kokį kadrą filmuoja, taip reikia liesti intimiai, nu, tarkim, nežinau, ten bučinės. Ai, gilis. Gilis. Jo, atsiprašau, aš iš anglų kalbos skamarčiu. Va, bet čia šitas, tas jų kas antras žodis angliškas. Apie šitą dalį tikrai pašnekėsiu. Apie tas kas antras angliškas žodis. Labai, žinok, šitas yra įdomu. Įdomu, labai tikrai. Ir laikas nuo laiko, visą laiką kažkaip aš bandysiu tavęs paklausinėti, nes aš įsivaizduoju, kad ypatingai kažkaip šią temą aktorinio ir aktorinio ne Lietuvoje, nes skiriasi gyto rinka labai stipriai. Nu, jo, jo, ta prasme ir tų žinių trūksta jauniem žmonėm, kaip tas kelias atrodo. Ir dviem aspektais, aš manau, trūksta, ne šiaip tai tavo kartai trūksta truputėlį realybės nuovokos. Ne, nu, nesupykit, bet taip, baba, ką tu kalbi, žinai. Bet baba žino, ką baba kalba, žinokit. Jo. Baba buvo jauna, baba įgi šliaužė, baba įgi šaudė. Taip. Agota, tu labai teisingą dalyką pasakei, nes mes kažkaip mūsų kartą svajoja big, mes norim labai daug visko, bet neturim plano, kaip plano tai gyvenint. Plano nėra. Tai nes, pavyzdžiui, man dar viskas yra nuovokų labai, nes aš suprantu tą gyvenimą be telefono. Taip. Bet, vat, žinai, įdomi istorija buvo iš vaikų, iš mano vaikas buvo su pusbroliu pas mano mamą kaime. Jo, tavo vaikas iš Gen Alpha yra. Jo, aš Gen, tai Gen jam Z, dabar tu millennial. 15 su puse, jo, tai vat, ir jisai, tuo metu, va čia, kai vyko tas pokalbis, jiem ten buvo po kokius 6, gal 5 metus, ir jie buvo kaime vasarą, ir kelias savaitės, ir ten jau ten meldžia, kur žodžiu, ne tai, kad duok kompiuterį, bet mums reikia interneto. Močiutė, labai daro. Reikia interneto. Ir jis sako, nu, bet tai kodėl, sako, prašau, taigi pasižiūrėkit, čia yra medeliai, paukšteliai, baseinas, ten, nu, žodžiu, darykit, nulipkit čia hamakas, nu, žodžiu, prie ežero važiuojam, nu, visi žaislai manomi, senelis namą padarės jums, nu, žodžiu, ką dar? Ir interneto. Internet. Ir sako, kodėl, sako, nu, sako, nu, kaip tu nesupranti? Sako, supranti, tau gal ir nereikia, nes, sako, tu paprasčiausiai, kai buvai mažai, tai net nežinojai, kad jis yra, nes jo nebuvo. Tai tau labai lengva buvo jo nenorėti. Sako, kaip man žinoti, kad yra, sako, tu įsivaizduoji, kad vat, tavo laikais būtų biblioteka, kur yra visos pasaulio knygos ir, nu, tu galėjai ten nemokamai. Jo. Tai kodėl neįti?
kodėl neįeiti. Nu tai aš suprantu irgi šitą, žinai, supratimą, bet tada irgi nuo to, kad vien visos pasaulio knygos, tai jeigu, žinai, aišku, mokytis reikia, bet reikia ir išgyventi. Ta žinias reikia kūno adaptuoti. Kaip įdomu, pajausti, kaip žinai, įdomu. Nes aš, vat, kaip jaunai, vat, visakau jaunesniems, vat, kad, sako, aš teoriškai žinau. Mm-hmm. Tai aš irgi buvau tame, mm-hmm. teoriškai žinau. Bet kol tu to nepajauti praktiškai, kol tu toj situacijoje nesi iš tikrųjų ir tavo kūnas neišgyvena tos taip. Baimės, tarkime, taip. Ne, tai jis kitas iki nežinos, kaip ten elgtis iš tikrųjų. Nu taip, kaip ir pavyzdžiui, aktoriniam ruošies kažkokiam personažui, nu, bet man tai visiškai per kūną, nežinau. Aš geriau namie krokodilą pavadinsiu kokį, jeigu kažkoks ten personažas, nežinau, katytę, bet tu perini per tą ir... Taigi kažkaip protas ir su kūnu kartu gyvena, jo, tu teisi. Daug žinom, bet kaip praktiškai tas net žinias panaudoti, neturim planų, jo. Nu, bet tai va, tada, žinai, prie tos minties priejus, kad reikėtų plano, tada galima ir plano susigalvoti. Jo. Jo. Tai va, gairės jums, imkit nemokamai, negaila. Taip, o grįžkime prie mamos, pa, mhm. jo, ir ten jis buvo tavo... Nuostabus įvaizdis, tu ten, prieš to tai reikalo aš ten nebaisi prisidėjau, tik tais aš džiaugiausi. džiaugiausi. Patricijos Palubinskaitės suknelė, Golden Hollywood, 50-ieji, žalios spalvos pasirinkom. Smaragdas. Mhm. Rankinukas širdelės formos, linkėjom visiems meilės. Bet dar buvo su mintim, ten buvo tokia kaip ta širdis, nes jinai su to suknelė kaip drakonų karalienė, man iš tų Game of Thrones, labai kažkas tas toks mūdas, ir ta širdelė, jinai tokia tokia drakono, tokia kiaušinė širdis, nu žodžiu, man tai tavo tas įvaizdis fantastiškas. Ačiū labai. Bet matai, va, dėl to iš karto ir Rilsas sprogo, ir va, tas irgi apie tos skaitmeninius dalykus, nu tokia realybė, tai yra svarbu šiais laikais, ir kaip va, iš tikrųjų, kai... tiek širdies sudedi į tą labai imidžą. Labai daug ruošiausi, labai. Kaip ir kiti įvertina. Ir faina, kad įvertina. Nu, sakyk, va, o tai va, yra ar nėra skirtumo? Nu, va, tai, pažiūri, va, spandė, aš su laiku turbūt pripranti, bet va, dabar, tarkim, idėja Rilsa, ir va, vienur yra 20 tūkstančių, kitur ten tūkstantis. Tau ne, yra nu, tai aišku, žinai, kur investuoji, ten ateina rezultatai, bet gal, aišku, didžiulis skirtumas yra tarp buitiško turinio ir okay. profesionalaus turinio. Tai ten ta Rilsa filmavo irgi profesionalus videografas, makiažą irgi, plaukus darė, turėjom fotografę Augustę, nereli fotografę. Mes, jo, ir žmonės tada žurnalas, jie išspausdino tą nuotrauką. Žodžiu, gražus. Labai visiems gražus patiko. Gražus įvaizdis patiko, tikrai. Parodysim gal nuotrauką. Ir tau tinka tas retro labai, kažkaip prie tavęs ir pačios. Nu, va, merli mano. Ir tu tokia jau. Inspiracija. Ačiū, žinai. Tu man čia tiek daug komplimentų, ačiū draugė tau. Tai irgi labai. Nereli. Tu žinai, saulės prasų neuždengsi. Tai grįžkim prie mamos, kad ten iš tikrųjų buvo labai gražių visokių įvaizdžių. Man labai patiko su geltona suknelė buvo mergina, jinai jau eina ne pirmus metus, mačiau, jinai taip irgi labai kruopščiai ruošiasi. Ir va tai irgi matosi, žinai, žmogus įdėjo taip darbo normaliai ir suspindėjo. Kas man dar labai labai patiko, galvoju. Nu, tai, o geltona tai, suknelė, tai nepamini jos vardą? Turėčiau pažiūrėti, influenceriai, taip, jo, taip, visai, gražiai. Vat man, aš nežinau, tiesiog, vat kažkaip taip toks, o, ir man patiko. Indrės Burnlinskaitės man patiko įvaizdis, bet jos man dažniausiai visą laiką labai patinka, jinai, vat nežinau, reikėtų pažiūrėti, vat kažkaip nepasižiūrėjau, su kieno suknelė buvo, bet turbūt bus MAS 924 ten tiesiog. Yra. Labai gražiai dizainerė, ar ne? Oho! Fantastiški darbai braižas irgi. Merginos, jei kas nors dar nežiūrėjot, pažiūrėkit. Tiesiog, žinot, čia kaip į gėlę žiūrėti, mums tiesiog patinka grožis, tai vat paimė. Mes tokią, žinot, kur prikaupė grožio, vat galėsim dalintis, jūs irgi dalinkitės, irgi rašykit viskas, kas gražu. Lai būkim apie tai, vat, nu ką, kuo fainai galim pasidalinti. Žinai, kas įdomiausia, vat Patricija, kuri suknelė vaiškų. Aš buvau aprengta jo suknelė, tai jinai dar porą irgi mergaičių rengė. Tai nepamenu jų dabar vardų, bet irgi gražiai atrodė. Dar Diora gražiai atrodė. O, gražiai Diora labai jo. Nu, Diora pati, jinai tiesiog labai gražiai. Gražiai, ir Jeva irgi gražiai atrodė, taip. Tikrai. Va, čia irgi šitas momentas, ir aš žiūriu jau kelintą savaitę, nes, nu, kaip ir čia mamą tą atsiminėm, nu, mes dėl to, kad tiesiog papliurkti apie gražius dalykus atsiminti. Taip.
Bet kas vat negražu buvo, tai buvo negražu apie Ievą Zasimauskaitę. Tai nelabai kažkaip suprantu aš vat tokio požiūrio žmonių komentuoti kito žmogaus kūną, tik ką pagimdžiusios moters kūną. Ir dabar aš kažkaip vat labai noriu, kad atkreiptumėt tai dėmesį. Tas, kas matėt, vat nepatingėkit, iškirpkit šitą momentą, siuskit kitiems šitą momentą. Taip, kad tiesiog vat grumoju pirštu, kaip moteris, kuri pagimdžiusi, kuri buvo neščia, kuri žino, ką reiškia išnešioti vaiką. Tai jeigu dar jauniem vyram, pavyzdžiui, neaišku, tai aš dabar truputėlį jūs apšviesiu. Jeigu jūs googlinti nemokat, tai aš va dabar jūs taip vat klausykit. Klausykit. Moteris po gimdymo 2 metus viena koja yra karste. Ir čia ne bajeris. Čia ne bajeris. Jos psichika, jos hormonai, jinai viską padarė, kad pagaminti kitą organizmą. Nauja žmogų. Ta prasme, kodėl aš turiu iš vis tai aiškinti, kodėl mes ne 3 milijonų šalyje galim sauliaisti užsipulti jauną moterį, pagimdžiusią, jautrę, imidžą, matai, ne tokį pasirinko. Nu jo, čia tai šiek tiek. Papai pasimatė. Ta prasme. Bet kai su halatu ateinam, tai nieko tokio. Ai, jo, nes remis kietai, nieko neturiu prieš tai, ta prasme, aš suprantu imidžas, ašgi suprantu pramogų verslą, aš suprantu, kad prie jo įvaizdžio viskas tinka. Bet ar tinka prie dress kodo, ta prasme? Labai gerai pasakė Aušra Muzikevičiūtė. Aušra. Jo, tai yra, žinoma, dizainerė tikrai puikiai suprantanti, kas yra dress kodas. Tai pasidomėkit ir kiti, kas yra tas black tie ir... Ir vat Ievos, kaip ten bebūtų suknelė, vis tiek tas blizgumas, tas toks lengvumas atitiko esmę. Ir atitiko ją. Aušra labai daug kalba, kiek reikia realiai apsirengti, tai kas tau tinka va. Pagal kūną, pagal vidų. Tai realiai atitiko ją, tai mes galim ką padaryti, tik palaikyti ją. Ir palauk, kaip Aušros dabar tie kursai vadinasi, kursai, taip galima Esu sakyti. Sau, manau. Esu sau. Mes buvom pristatymę. Ir tikrai, vat, netgi galbūt įdomu nueiti ir pasižiūrėti, apie ką ten vidu šneka, bet faktas, kad bus daug apie savęs pateikimą, pristatymą, apie tai Aušra ir minėjo. Ir aš manau, kad ne tikrai, kadangi tai ir dėsto, ir universitete, viešuosius ryšius, savęs pristatymą, savęs komunikaciją. Kurie ateina iš pažinimo iš savęs, iš vidaus viso. Taip, tai aš manau, kad nu, vat, tokio žmogaus reikėtų paklausyti nuomonės, kai vat kažkas sako, bet toks žmogus išsilavinęs niekada vat ir nesudirbtų jaunos mamos su žemėm. Tai vat aš turiu tokį, noriu pakviesti merginos jūs visas palaikyti Ievą ir aš tai vadinu rožinės liemenėlės akciją ir sakau taip, kad užtenka save varžyti, užtenka save gromuluoti, nesvarbu, kokio mes esam sudėjimo, nesvarbu, kojos ilgos, storos plonos, krūtinė nutysusi, nenutysusi, čia yra ne apie tai. Mes esame apie tai, mes stiprios tol, kol esam vieningos ir nepradedam viena su kita taip elgtis. Tai žodžiu, aš turiu tokį, čia ne bairis. Va taip, palaukit, mano rožinės liemenėlės akcija. Rožinės liemenėlės, aš jau be liemenėlės. Ai. Bet tas ir yra, kad mūsų kartojimas kažkaip tai nelabai šito sureikšminom, žino. Kažkaip Barcelonai gyvenau apie 1 metus, nežinau, šiaip daug panelių vaikščio be liemenėlių. Tai va, laisvų papų pasauliui, bam. Merginos, nebūkit piktos. Negraužkit viena kitos. Negaliu patikėti, kad ką tik liemenėlė metai. Tu šaunuolė. Palaikom Ievą. Taip keistai atrodė kažkos, gal reikėtų pakartoti kadrą. Bet lai būna natūraliai. Čia toksai iširdies, ta prasme, nes norėjusi kažkokį, žinai, tokį simbolį. Žinai, aš toks... Taip. Nu, aš tas milenialas, baby boomeris. Man reikia tokį, žinot, jau ditirambas, kad būtų. Tai va, mano rožinės liemenėlės ditirambas. Ieva, už tave, nekreip dėmesio, palsiek, augink gražiai vaikutį. Šaunuolė. Merginos, susigalvokit savo kokią nors irgi, kaip prisijungti ir galit mums parašyti, pasiūlyti, arba jeigu šiaip matot kažkokią problemą, tokią va akivaizdžią, tokį rožinį dramblį kambaryje, tai mes esam rožinių dramblių šitą gaudytojas.
medžiotojos. Galim pagauti ir, manau, galim tada jį, žodžiu, demaskuoti. Visos kartu drauge. Taip. O dabar aš galvoju, kad visai gera mintis būtų mum pakalbėti dar truputėlį apie kūną, apie sveikatą. Oi, man patinka kalbėti apie kūną. Man patinka kalbėti apie kūną. Tai va, nes tu šiaip tai turi labai gerų žinių apie kūną ir, pavyzdžiui, manau, kad visai kiekvienoj netgi laidoje aš tavęs vis paklausiu apie... Gerai, man labai patinka dalintis. Apie tiesiog idėjas, apie tai, kad vat kaip nedaryti klaidų, auginant jauną vaiką, jauną kūną, jauną mergaitę, pavyzdžiui. Nu, gal mes labiau apie mergaitės, berniukam tai čia kiek tinka, tiek tinka. Vis tiek mergaitės truputėlį gal kita specifika, kaulai, struktūra, ta prasme, nes, vat kuo ir skiriasi vyrai nuo moterų, tai dubens kaulais ir tame, o ten pas moteris labai slepiasi užspaustas stresas. Taip, taip. Tai va, moteris. Tai, Monika, kaip, vat, pavyzdžiui, nuo ko iš vis, vat, gimnastika, pavyzdžiui, gal klaidas geriausia būtų paminėti? Tai... Ko kūną nepasidaryti, kokių klaidų sportuojant nuo mažens? Šiaip apskritai reikia suprasti vieną dalyką, kad vat, sportas, ne, einam pabėgiojam, einam į sporto salę, kažkokius jėgos pratimus darom, tai mes čia kaip ir deginam kalorijas, auginam tos raumenis, ar ne, viskas su tuo gerai, bet yra skirtumas tarp šiaip sporto ir aktyvumo ir kūno sąmoningumo, nes kūno sąmoningumas iš esmės tai yra kūno kontrolė, yra paskutinis rezultatas, o tam, kad ta būtų kūno kontrolė, kad tu visiškai jaustum savo kūną, tau jį reikia lavinti. Tai reiškia, reikia mankštinti nuo kojų pirštų, iki lūpų, iki veido jogų, iki pirštukų, reikia suprasti, kaip tavo kūnas kaip visuma juda, suprasti, kad mūsų šiaip pat, pavyzdžiui, va šita kūno pusė, ar ne, kur yra krūtinė pilvas, čia visada yra apie žemę, šia truputėlį dvasingus dalykus jau. Platigma, didelis o va čia iš nugaros visą laiką į viršų. Tai, pavyzdžiui, kai mes, aš tarkim, meninę gimnastiką daug laiko profesionaliai sportavau, tai mane ko išmokė. Visų pirma, taisyklingos laikysenos, aš labai jaučiu kūną, žinau, kurią dieną, taip, va, ką reikia. Taip, kaip tu sėdi, palaukite, aš to pasitysiu. Būna ten, pavyzdžiui, sportininkų, tarkim, planai, ne, tu samdaisi kokį nors trenerį tau staro planą, kas su tuo yra visiškai gerai, bet kai tu jauti savo kūną, tai tu maždaug darai pagal tos dienos kūno reikalavimą. Tai tas labai gerai. O pavyzdžiui... Jeigu nesuprantat apie ką jinai, tai žinokit, čia reikia išsiaiškinti apie ką jinai. Ta prasme, nes aš pradžioj, kai Monika kalbėdavo šitos dalykus apie kūno pilną jautimą, aš lyg ir suprasdavau, aš visą gyvenimą sportuojantį. Vat lygtas ir, ir sporto salė, ir treniruotės. Bet kol aš nepakliuvau pas trenerę, kinezoterapeutę, labai, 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 labai gera ten yra Daiva. Galėsiu net įmesti nuorodą, tiesiog, kad žmonės, kas nesuprantate apie ką Monika, tai bent jau parašykit Monikai paklausti, o jeigu ne, įmesiu nuorodą ten pas Daiva ir Santa. Tiesiog aš čia iš geros dūšios, čia net ne reklama kaip reklama, čia tam, kad aš kitaip visai supratau savo kūną. Aš atėjau, jinai man sako, praeik tiesiai ir sako, tu nemoki vaikščioti. Ir aš galvoju, ta prasme, man prieš tai Monika yra porą kartų taip sakė, o kaip tu čia taip eini? Nu taip, tokiu nes... paklausiu, aš galvoju, ko tu mes taip klausi keistai, o kaip aš čia einu? Tai va, tai tau šitas įrankis yra duotas, kad tu gyventum jame, o nebėgtum nuo jo, ir pas kiekvieną žmogų, jį skirtinga, tas skirtingos rankos, skirtingos kojos, skirtingi ilgi ir reikia biškai pasinalizuoti save, kad truputėlį suprasum, kas tau yra taisyklinga, nes kaip vieną pastatysi, galbūt nebus kaip kitam. Čia va, dar kaip labai apsigauni, ypatingai, jeigu, tarkim, lankai kažkokius šokius, tai va, irgi toks momentas, kad pasirodo, tu pats turi žiūrėti, kiek tu taisyklingai darai kažkokį ten judesi, nes tavo realiai treneris dažniausiai žiūrės tik į rezultatą. Ir jisai nežiūrės, kokiais raumenim tu kompensuoji tam, kad gautum rezultatą. Tai va šitas momentas... Gal šokiuose taip yra, bet meninė gimnastikai realiai pas man trenerė visą, tai kiek sakydavo, Monika, kad reik su kita koja daugiau. Ne, ten realiai, jeigu tu netaisyklingai darysi, pačiam treneriui jau po 5 metų nebereikės tas ir nebebus jokių rezultatų.
Bet jo, tai profesionaliai, kai aš iš meninės gimnastikos pusės galiu pasakyti, tai ir iš aktorinio, čia pati citatą išradau, tai profesionaliai gimnastika nėra džymas, kaip ir aktorinis, profesionalus nėra psichoterapija. Reikia, čia labai šitas momentas. Reikia išdirbti save, kad tu prieitum tam tikrą brandą, kad tu kurtum tos vaidmenis, kurtum pačius šokius, ne iš kažkokios, tai baimės, ar ne, o kurtum tai, kad žinau. Duotum žmonėm. Nes mano irgi pastebėjimas iš to, kadangi aš sukuosi, tai yra daug žmonių, kurie labai nori būti scenoje, nori vaidinti, nori šokti, bet nori dainuoti. Toks sudėtingas kelias, ar tai ne? Va, ir aš labai dažnai tikrai irgi vat paklausiu to, kad ar tu to nori iš tikrųjų, nes tau kūryba viduj netelpa, ar čia yra kažkokios ego paskatos, nu tiesiog, nes tu galbūt augai su kažkokiu dėmesio deficitu, galbūt, na, tiesiog nebūtinai, kad ten kaip sa, iš karto, kad uoj, užsipuolam, čia tėvai dėmesio nerodė. Taip. Nu gal tikrai tėvai, pavyzdžiui, kaip ir taip. Mano kartos tėvai, jie tiek dirbo, kad kai kurie tikrai neturėjo galimybės rodyti to dėmesio. Bet jau nekalbu, aš tai sakau, tik tais negerai yra tie, kas, žinai, over, kas smurtauja. Bet jau jeigu taip nutiko, kad ten taip, tai čia jau yra tavo labiau atsakomybė. Nu jo. Tai va, tai labai svarbu, reikia save prisižiūrėti. Aš galvoju, kad mes galim visai, ar tu nori dar kažką pakalbėti apie kūną ir papasakoti nuo savęs. Aš dar, aš žinau, ko aš noriu tavęs paklausti. Ko noriu paklausti? Noriu, kad tu žmonėm papasakotum apie tą padą, taip kaip man. Ai. Nes aš, pavyzdžiui, atrodo, vat, viską jau per kinezoterapiją, tada vat, man atrodo, tiek jau ten man protingesnių dalykų sudėjo galvą, kaip čia tas kūnas visas veikia, kaip čia yra svarbu, kad ten tikrai nesėdėti, neturėti blogų įpročių, netgi nu, tokių įkyrių kažkokių tokių užmestų kojų šoną, nes tu persikreipi. Tai bet aš neturėjau tokio supratimo, kad padas, žmogaus padas turi tokią įtaką iš vis visai fiziniai būkliai ir kad ant tiek reikia jį atkreipdėmės ir jį mankštinti taip reikia. Nu, mes mankštydavom per tą kinezoterapiją, daugiau kaip pasakė, aš sakau, ai, tai mes ir tą darėm ir tą, bet kažkaip vat, nesupratau, kaip svarbu. Dar aš čia pridėsiu, čia iš tokios mano trumpos gyvenimo patirties ir išminties, nes visi dalinamės daug dabar savo nuomonę, bet čia taip normaliai iš gyveniško paties. Tai meninė gimnastika yra labai kaip europietiškas nu, baletas, ar ne? Tai tave pastato tavo kūną, kad tu eitum taip į viršų, ne? Tai labiau toks kaip viršus yra dominuojantis elementas. Kai pradėjau šokti Barcelonai bačiatą, tai tada supratau, kad reikia keliauti į apačią ir pas juos viskas prasideda nuo pačių pėdų. Reikia labai stipraus įsižeminimo. Ir tie visi klupo judesiai, ką jie daro, viskas yra nuo pėdų svorio. Tai bet kad tavo realiai, pavyzdžiui, profesionalios šokėjas, ne, kai treniruojas ypatingai latin šokis, jos ten taip pat dirba tas pėdutės, kad jos iš pėdų laviruoja visą kitą kūno judesį. Aišku, šiaip kūno judesys jis tada prasideda nuo dubens. Realiai, kai kūdikis net vystosi pilvuke, pirmau dubuo atsiranda, viskas kitos yra galūnas. Nu, čia pagal kūno judesio specialistus. Tai ką reikia daryti, tai žodžiu, mankštinti ir pirštus, ir perčiūrną, ir visa pėda yra pratimai, bet gal aš čia kokį nežinau, dabar jį nedarysiu tutorialų. Bet žiūrėkite, į priekį, atgal, į šoną į vieną, į kitą, nu dar su pirštais ten yra specialis. Jo, vedžiuoti visokius, žodžiu, tu nueisit pas Moniką, tikrai surasite ten kur nors idės, ką reikia daryti su pėdom, jo, arba papaukinkit, sakai, Monika, padaryk video su pėdom, nori gerai. Būti visi. Gerai. Sveiki. Tai šita dalis, man atrodo, palikim truputėlį žiūrovus alkanus. Mes jau matot, kokiom temom galim kalbėti ir mielai tikrai papasakosim jums ir daugiau. Tai jūs būtinai mūsų ir paklauskit, kas jums yra apie mūsų įdomu. Mes taip leputės tokio, žinot... Dalinkitės ir kritiką, mums labai patinka kritika. Žinokit, be kritikos tikrai labai sudėtinga mokintis. Čia mes kaip juokiamės, kad, žinot, pirmas blynas yra visą laiką kaip ta tokia bandomoji atsų kampanija. Nu, nereik tikėtis, kad jinai bus gera. Mums patinka šitas palyginimas, sakom, atsų kampanija. Taip, nu, jinai ne, ta prasme, tu turi ten ne per daug sudėti, ne per mažai, bet va, tiesiog vis tiek turi pabandyti, tada tu suprasi, kaip padaryti gerai. Taip. Tai manau, kad ir mums bus taip, kad mes tiesiog klausysim ir jūsų kritikos ir auksim ir tikimės daryti jums naudingą turinį. O dabar mes turime pasiruošę jums tokius stereotipinius nusiteikimus apie kartas. Ir aš noriu paklausti Monikos, ar jos pasamprotausime, šia tokia bus refleksija. Jo, kaip, ar taip daro jie kaip mes,
aš tai daugmaž numanau iš gerai. Bendraujant. Gerai, nu, gerai, gerai, nedaug žodžių augti, tai mažiau ple, ple. Gerai. Vertinimas darbo etikos. Mes, baby boomeriai, milenialai brūkšnelis, dažnai esam apibūdinami kaip labai užsispyrę ir atsidavę darbui. Vertinam ilgas darbo valandas ir atsidavimą karjerai kaip svarbiausius profesinio pasiekimo ir asmeninės vertės matmenis. O kaip pas tave? Nu, okay, nu mes esam pasaulio gelbėtojai. Mes labai atsižvelgiam į didelį vaistą, globalias problemas, turim didelių ambicijų, bet ne visada turim tą aišku planą, kaip norim įgyvendinti dalykus. Mums labai, net, tarkim, net ir žmonės, kurie dirba ofisiniuose darbuose, tai kartais renkasi brandus ir įmonės, kas realiai atitinka jų pačių vertybės. Tai net aš pati, kai Flow apps'e dirbau, moterų sveikatos, mane irgi tą įmonę gal papirko iš tos pusės, nes turėjo tokią fainą misiją advocating reproductive health pasaulyje. Tai mes į tą pusę, o pas jūs? Man, bet renginiuose, ypač, savandydama jaunesnių žmonės, aš gal truputėlį pasilgstu vienodų vertybių darbui. Kažkaip, ir aš nežinau... Čia, žinai, labai sudėtinga pasakyti, nes kartais tu tiesiog nu, visko gali būti. Pavyzdžiui, gal aš kažkaip vienodai pasirinku žmonės ir va, ten kažkaip pakliūnu kaip ant to paties grėblio. Bet, pavyzdžiui, apie tave tiek negaliu to pasakyti, nes būtent dėl to mes šiandien ir sėdėm, nes, tarkim, man su tai aš truputėlį kitaip šauklėtų. Tu kažkaip turi tada tokią vidinę atsakomybę. Vat, ko man būna žydų kartais... mokykla. Va, gal šitas, žinok, dalykas, tos vertybės, man labai norisi, kad žmonės patys iš savęs norėtų dalykus padaryti iki galo. Bet čia aš galvoju, bet čia gal jaunystės tiesiog šiaip dalykas, gal tai nebūtinai apie kartas, va čia irgi klausimas. Tai va labai būtų faina, kad irgi žiūrovai, kad jūs pasidalintumėt, pasakytumėt, kaip jums atrodo, nes aš galvoju, gal aš jaunai irgi kartais taip darydavau. Tai gal tada čia ne kartos dalykas yra, o jaunumo dalykas? Nu, žiūrėk, bet kad mes turim daugiau pasirinkimo apskritai rinktis ir profesiją, ir hobius, ir šiaip daugiau visko, tai, nu, teisybė, žinai, tai kartais, žinai, tau tiek daug yra pasiūlos, kad tu pradedi kažką, tai žiūrėk, jau kažkas įdomesnio atsirodo. Ai, tiesiog va toks, visiškai dėmesio, tiesiog, ui! Kaip ir su dating appsai, žinai, koks Tinderis, pažiūrėk. Pilna. Kiek tik norim. Aš nežinau, aš kaip juokinga, aš esu žmogus, oi, atsiprašau mikrofonė, kuris niekada neturėjo Tinderio. Aš, nu, tris, aš ir aš esu tik tai svaipinus, man kiek brolis gyvenime, vat, kai turėjęs gyvenime susitikinėjimo laiką, ir vat, nu, kad vat, kalbėjom ir atsakau, parodyk, tada aš jam, aišku, ten nesąmonių prisidėti, ten ką darai? Aš esu, o, ai, tai čia tos, kur nepatinka, ups. Ką daryti, jeigu tavęs nemyli niekas. Tai man labai yra kažkaip sudėtinga suprasti, ir aš labai, žinai, kaip atgirdžiu žmonių, kas Tinderį naudoja, kad gaustinimas yra labai. Labai, labai. Čia irgi mano kartos sindromas, tas gaustinimas yra. Bet čia ir su millennials irgi. Bet čia, žinokia, žmonės, man, aš tam nelabai iš visų pratus esu. Mane tik vienas darbas yra pagaustinęs. Žinote, apie ką kalbu? Jokinga, ne? Jo, ant kiek reikia būti crazy? Kur joks žmogus tavęs nėra normaliai pagaustinęs, bet darbas yra? Žinai, koks dar kartos yra skirtumas, kad mes labai naudojam daug sutrumpintų žodžių, bet taip realiai daug sutrumpintų. O jūs kažkaip tai mandagiau vienas su kitus susirašinėjat, bet priklauso, būna kartais tevam kokiam parašai, ten, nežinau, gražiai litainį arba ten, nežinau, kokiam vyresniem žmonėm ir jie matyt tokie užsiemė ir straightforward yra, taip tiesiog atsiunčia liukso tau. Ir tai tu toks bliamo, čia gerai. Taip mandagu. O pas mus, tarsi šitas liuksas yra toks, nežinau, kaip, nu, tu lieki ant ignoro, toks, nu, tarsi pasikėlęs atrodo tas žmogus. Pabandau paaiškinti. Aš paaiškinu, kaip mum atrodo, jūs, va, tu gerai, kad gerai, paaiškinu, gerai. Kaip jum. Nesupranti, kaip yra, va, labai įdomiai, nes, va, kaip man atrodo dabar, jūs kažkaip, nu, žiūrėkit, nereikia šadinėti dviračio ten, kur jau jis važiuoja. Taip Tadas Vidmantas pasakė. Protingas žmogus tas Tadas Vidmantas, klausyk tu jo, geras Sakai, mes vyras. Mes išradom šitus vis visą mokymą. Taip, nu klausyk, nu va. Atleisk Vidmantienė, čia ir tau tu, man va, nes su gera moterim geras vyras. Nes iš tikrųjų, žiūrėkit, kas yra, jeigu liuksas, čia jau kaip, nu, autistam, čia reiškia gerai, tiesiog liuks.
Kaip jūs sugalvojot, kad čia yra ignoras? Kokia priežastis? Nu, blemba, šito tai nuoširdžiai nežinau, kaip čia atsirado. Tiesiog mokykloj, nu jeigu kažkas ten liuksą parašo, nu tai tiesiog... Atsipa, ok, atsiknis. Žinai, kad tu neskiri daug laiko tam žmogui. Mačiau, ok. Jo, o jeigu jausim, padaro. Viskas. Ai, taip, jeigu pažiūrėjo ir nieko netrašė. Nieko, viskas tada jau, tarsi, jau čia labai pasikėlis. O jeigu tau, nežinau, atsinčia atsakymą su killer to smile, tai toks, tipo, tau su rašo... What? Killer smile, kas ta paprasta šepsenėlė. Tas paprastas tiesiog smilas. Jo, jo, jo. Čia labai blogai irgi. Čia... Labai blogai. Aš, nu, tok, žinai, aš atsiprašau, man atrodo, aš labai blogai prirašiau tik, kad daug žmonių. Bet čia tarp mūsų kartos. Ar aš irgi, kai pradėjau dirbti, ypatingai pamenu flow, tada, kai atėjau ir man menedžerio tokie rašo. Hello, killer smile. How are you? Aš sėdžiu tokia ir kovuoju. Ką aš blogo padariau, tu visai, taip, taip, ir, bet tada įsiaiškiau, kad žmonės šiaip daug naudoja, jo. Va šitas, tai šitą reikia kažkaip mums išsitiesinti ir, ir žodžiu, kad, nu, aiškintume vieni kitiem, ką turim galvoj, nes, nu, vat, o kam reikėjo čia prisigalvoti naujų dalykų, nesuprantu. O tai dabargi su Gen Alpha, pavyzdžiui, tavo vaikas jau yra Gen Alpha, tai jie turi net TikToko pačią kalbą. Aš irgi, vat, kai flow dirbau, tai tą išmokau, kad... TikToko kalba. TikToko kalba, kaip kurie žodžiai yra padaryti su simboliais. Jo, jo, jo. Žodžiai su simboliais. Žodis ir, ta prasme, žinai, tie, kur yra simboliai, nežinau, šauktukas, kablelis, kaip ten, nemoku lietuviškai. Čia kaip su mūsų laikais mes su skaičiavimo mašinėlė mokėdavom parašyti. Va, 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 tai pas mus lygiai tas pats atėjo, tik tai į toj digital kalboje. O tas, nieko naujo neišradot vis dėlto. Bet tu žinai, kad net žmonės hairina, tarpsme, į didelės korporacijas. Čia kaip... Čia, suprast kalbą šitą. Bet šitas ger, čia rimtai van tiek. Taip, taip. Į marketingą jau susuko, būtinai iš tą kažką panagrinėsim. Jo, jo. Nu, gerai, tai žodžiu, pasižiūrim toliau. O, šitas yra... Nedaužyks mikrofono, vato, nes niekam nemalonu to klausyti. Pasipriešinimas technologijų pokyčiams. Tikrai tai mes, milenialai, kartais vaizduojami kaip atsparus naujovėms. Ypač susijusiams su technologijomis galim būti mažiau linkę priimti naujasias technologijas ar socialinius tinklus palyginti su jaunesnėmis kartomis. Ir tai yra akivaizdu, žinant, kad aš puikiai galiu daryti viską, kas yra susiję tiek ir su kompiuteriu, su skaitmenine rinkodara, aš tai dariau kitiems, ta prasme, labai sėkmingai. Tu labai jaunatviškai, dėl to mes ir taip sutarėm puikiai. Bet, kas yra juokinga, kad... Aš labai laiminga, kad aš gyvenime turiu Niką, kuris yra jaunos kartos atstovas ir kuris, nu, tiesiog nuėma visą stresą mano gyvenime nuo naudojimosi tom visom technologijom, kompiuteriais, pajungimais. Nu, ta prasme, jam tiesiog, o, tai žinoma, aš tą dariau, kai jau ten buvau vaikas. Ir, nu, nes Nikui 22, Nikas mano yra padėjėjas, mano kolega, su kuriuo mes projektus darom, visokius renginius darom, vat, filmuojam, dažniausiai ten už kadro sėdi. ir man tai yra ant tiek paprasčiau tada gyvenime. Ta prasme, kad, nes man kiekvieną kartą... Kelia įtampą, ar taip, kai man kas nors nepavyksta, man tai kelia kažkokį tokį... Ne tai, kad norą įveikti interesą, žinai. Mano mama tą patį sako. Bet jo, mane jo. Gazdina, aš pikstu, taip. Žinai, aš jaučiuosi nevykėlė ir man nepatinka tas kaip jausmas. Įdomu. Ir aš tada jau geriau noriu, kad būtų kitas žmogus, kuriam geriau aš suteiksiu, ta prasme, darbo vietą, bet aš nenoriu savęs nervuoti. Bet čia irgi blogai, nes čia toks kažkoks kaip ir progreso stabdymas pačiame savyje, bet aš tai vadinu lankstumu ir prisitaikymu. Geras. Geras. Kaip įdomu. Nu, pas mus gal nėra to, mes pakankamai esam atviri naujom technologijom, gal dabar net atsirado toks trendas, kad kuo mažiau naudoti tos socialinės medijos, nes labai tas išsekina, bet kad mes turim kažkokią baimę kažką naujo pamatyti, tai nemanau. Negaliu apie visus kalbėti, žinai, bet tai bendrai, su kuo, žinai, bendrauju, tai visai open esam.
Tai mūsų kartoj, negaliu kalbėti už visus, bet mes neturim gal kažkokių tai baimių išbandyti naujas technologijas. Šiaip Londone buvau prieš porą savaičių ir kaip tik girdėjau, kad dabar vaikus saugo, nes jie turi tos virtual reality akinius, tai saugokit vaikus, kad kokie iškrypėliai neprisijungtų prie jų, nes dabar vyksta tokie nusikaltimai, jo. Bet čia aš apie juokiai kalbu, bet ir pas mus kada nors ateis. Tai čia jau greitai, čia žinai, nu, reikia, jo. Tai tu, žiūrėk, ir programėlėse visokie, atsirado visokie settings, kad ten kažkam tai vaikų turinys, tai reikia žiūrėti, prižiūrėti tos dalykus atsargiai. Jo, aš tai lygai tikrai atsižvelgti ir socialinius tinklus, su kuo bendrauja, kaip bendrauja, ir jau tikrai turėjom neseniai baisų pamokų apie tai, tai kažkaip Lietuva tokia buvo skrasta, kur mergaitė dingus buvo, tai tikrai būkime... Geriau būti paranojikui. Jo, šitoj vietoj per daug paranojos... Vargiai ir gali būti. Nu, nežinau, taip čia toksai, tokia mano lenkiška esybė. Taigi, materialinio turto vertinimas. Mūsų karta dažnai siejama su materialinio turto kaupimu ir vertinimu. Galim labiau vertinti nuosavybę, tokią kaip namas, automobilis, ir tai laikyti kaip sėkmės ir stabilumo ženklų. Ir aš kai matau, kad jaunesniems, pavyzdžiui, jums tai nėra toks didelis prioritetas ir kad jūs... Pavyzdžiui, savo mielai išleidžiat visus pinigus kelionėm, o paskui neturite kur gyventi. Ir aš galvoju, ir kaip jūs jaučiatės, nu, ta prasme, kaip jūs nebijot? Nu, aš ne apie tave, bet va, tavo kartoj labai toks populiarus dalykas, kur, žinai, prioritetas nenupirkti būtą, bet geriau nuomosis, bet keliaus pastoviai. Ir man, va, tu girdit, kaip aš šneku, tokia, žinai, net su pasipriešinimu truputuką tokia, ir keliaus pastoviai, nes taip nesaugu, taip nieks nedaro. Įdomi tema labai palėtai. Nu, tai žiūrėk, gal dėl to, kad, kaip ir sakiau, daugiau yra pagundo, ne? Nu, gali keliauti, šiek tiek tai pabūti ten ir tenai, pasižiūri, kaip jautiesi ir... Nu ir iš to kažkas dar išplaukia, iš to kažkas tai dar kitas ir tada kažkaip tai supranti, kad nu, jeigu tu sėdėsi ten toj vienoj vietoj, užsidarysi, tai nieko kito ir neteis. Tai, bet aš nekalbu, žinai, kad čia keliauju ir nieko nedarai, ne, tu turi turėti kažkokį aiškesnį bent planą, žinai, jeigu važiuoju į užsienį studijuoti, jeigu turi kažkokius kursus, tai kursus, žinai, va, aš Barcelonai buvau, tai su aktoriniu mokiausi ir su agentūra pradėjau dirbti aktorių, nu tai kažkas, žinai, toks na, planas tame, tai tiesa pliusas yra jūsų kartos, kad jūs daug drąsiau kažkaip, va, tarkim, mokslus lengviau renkate su užsienyje, kažkaip ir nebijot va, to tokio, iš vis tokio pasaulio piliečiai jūs tokie. Tame tai taip, bet va, vis tiek kažkaip va, nebaisu, bet tos vienos bazės kažkur vienoje šalyje. Aš manau, kad gal su laiku ateina, jau žinok, tarkim, jau manau, kiek su draugais pakalbėjau, jau kokių nuo 28-ių, 29-ių, jau, bet jau net millennial, čia jūsų karta jau pradeda ateiti tas. Bet jo, įdomu, vakar žiūrėjau tokį vieną paskaitą, kaip gali paveikslus analizuoti, tai yra trys linijos, gali horizontaliai pagal įstrižainę ir vertikaliai. Tai pavyzdžiui, dauguma jaunimo mes šiaip vaizdą matom čia ir dabar, tai vat horizontaliai, tai vat, būdami čia ir dabar gal ir mėgomės tą akimirką, bet kartais pamirštom, kad yra kitų kelių, žinai, kažkaip tai nuėti ten, kur einam. Ir kiek tą bendrą vaizdą matyti. O aš apie va, tiesės vedimą ir filosofiją, tai visą laiką kažkaip bandau žmonėm priminti tokį dalyką, kad kartais ir pati būdavo, bet dabar jau kažkaip jau su amžiom šį dievą nepasimiršta man, kad kažką darant ir siekiant tikslo, labai svarbu tas pats kelias. Taip, reikia. Net ne tas tikslas, o mėgautis tuo keliu. Nu va, jo. Žinai, nes va, irgi būna tas, va, tokie, žinai, va, mes irgi ruošiamės filmavimą, ne, ir va, tas visas planavimas, bėgimas, ten tas. Ir tas laikas iš tikrųjų jis yra labai nuostabus, nes mes per irgi taip daug visko suprantam, patiriam, išmokstam. Ir kad tai nebūtų su toksai prabėgimu ir paskui svarbi tik tai ta viena diena tavo gyvenime. Nes tada gaunas irgi, žinai, jeigu mano tikslas namas, bet iki to, žinai, kaip aš dirbu, ką aš dirbu, kad nu tai kažkaip ta būtis netaptų tokia apie nieką, kad netaptų egzistencija. Čia toks mano nuoširdus patarimas nuo depresijos. Gyvenkit, nes gyviem gyventi reikia. Oi, jo, gera gyventi. Gerai. Čia matai dar tas aktorinis labai tave išmoko gyventi čia ir dabar ir tada pradedi matyti tokius dalykus, ko nematė anksčiau. Turiu gerą, činais, tradicinių vertybių laikymasis. Mes, mūsų vat karta, milenialų, kartais suvokiami kaip labiau tradicinės moralės ir vertybių šalininkai.
Tai yra tas. Tai gali apimti tvirtesnį požiūrį į šeimos struktūras, santuoką, darbo ir asmeninio gyvenimo balansą. Ir čia iš tikrųjų toks vat, visai įdomus dalykas, nes gan neseniai turėjau renginių maratoną ir leidom laiką su jaunais žmonėm ir viena jauna aktorė irgi panelė sako, sako, man labai, sako, dabar, kaip, sako, kodėl pasaulis dar vis toks nelaisvas? Yeah. Ir aš sakau, ką reiškia toks nelaisvas? Sako, kodėl aš pat, pavyzdžiui, vat, negaliu, kaip moteris, nueiti vieną dieną, tarkim, į opiumą, žinai, susipažinti su vienu vaikinu, su juo turėti santykius, artimus, seksualinius, tada kitą penktadienį atvaryti vėl, žodžiu, trečią vėl, neišvadinta, taip, nu, nenoriu, kad mūsų čia kažkaip neteisingai. Šiaip jūsų keiksmažodį kitokie negu mūsų. O kaip jūs? Na, gerai, mes neskit bitch, jo. Mes bitch. Nu, taip, tai jo. Tai nekeičia esmės, nu, ta prasme, ir aš galvoju, man net ir toks kaip ir klausimas pačiai iš esmės nekiltų, nes aš pati prieš save taip pasijausčiau, taip elgdamasi. O paskui susisvarstau, kodėl, kad, nu, gal aš net kit taip niekada nebuvo mano pasaulį priimta galvoti, nu kažkaip nežinau, buvo net dar pikčiau priimta galvoti, nu kiek moteriai galima ir negalima. Ir aš galvoju, ir vat apie tą santoką, apie tą saugumo jausmą, kad tikrai moteris dabar daug dažniau, net moteris pasirenka neiti santoką, nes vat tas toks stereotipas, kad čia moterim reikia santokos, kur aš galvoju, aš kaip jau bandžiusi šitų reikalų, žinokit, merginos, nėra, kad mes ten baisiai daug laimėm. Tai va toks vat irgi. Kaip tu manai, kodėl jūsų kartoj kažkaip taip nutolo va tas vaikų gimdymas? O tikrai aš Žinai, kodėl? Todėl, kad turim daugiau įrankių ir galimybių save realizuoti. Ir iš tikrųjų mes, jeigu paklausim, tikriausiai, kas antras žmogus yra atsakyti, nu, aš dabar su karjera, o tada jau. Tarsi, yra tas planas ir turėti ir vaikų, ir kurti šeimą, bet... Truputėlį mes tokie keliauninkai bandom save atrasti. Ar man pasistatyti kažką tai ir tada. Mes realiai tiesiog, nežinau, kai kurie žmonės, tarkim, net mano buvęs, tarkim, vaikinas, jie taip kalbant, irgi, nu, jis sako, aš dar nu, nežinau. Tarsi. Pavyzdžiui, europiečio standartas, tai pavyzdžiui, žmonės dabar jauni susilaukia vaikų kokių 35, jeigu susilaukia ir susitokia. Man labai įdomu iš tikrųjų, nes kiek domiuosi psichologiją, aš suprantu, kad tam tikrų momentų smegenyse jungiasi atskira ta dalis brandos. Ir vat man įdomu, kiek tai yra susiję su tuo, kad dabar aš matau, kad realiai ta smegenų dalis pa žmogus aktyvuojasi gerokai vėliau. Kai kuriems aš matau 40 metų, 45, ir aš matau dar, nu, tikrai, nu, nebrandu žmogus, nu, jis sakė, kaip paauglys, ta prasme, jis neblogas, ne kažką, jisai dirba, jis funkcionuoja, lygis ir dirba, jisai greičiausiai, vos nepasakiau. Aš ne apie tokius rožinius akinius turėjau meni. Ne, čia net nėra rožinio akiniai, tu dažniausiai jo sutiksi, jie tokie standartinis, nu, ganėtinai ir programuotojas, va, toks bus jaunas žmogus, bet tu matai jo visą, va, tą nusiteikimą, pasaulėžiūrą, tą baimę vaikams, nu, ir va, aš kažkai galvoju, ir kaip čia yra, ar tai yra dėl to, kad yra tokia didelė pasirinkimų gausa ir dėl to kažkaip kitaip pas mus dabar tos smegenys veikia, negu veikia pas mūsų, tarkim, senelius, ne? Nes buvo mažesnė pasirinkimų gausa, buvo priversinai baimė karas. Pasisjokai, tai greičiau priversinai. Kažkas taip po tave, nu, kad tau, žinai, sako, ei, pagyvenkai gyvenimą, nes tuoj, žinai, ateis karas, maras ir badas, žinai. Jo, reikia. Skubėkite daugintis. Gal dabar, kadangi vat jūs kažkaip nejaučia šito, žinai, kad, ei, hebra, pasaulio pabaiga, karas, maras ir badas. Kaip įdomu, nes, pažiūrėjau, net aš kai flow dirbu, ne, yra tokie dalykai, kad tu gali sušalyti ex-freezing, vadinasi, ir daug moterų. Užsišaldo ir atideda tą reprodukciją. Nu, tai gerai, tai ką, tu reprodukciją atidėjai, bet tą vaiką tai auginti vis tiek reikės 18 metų, ta prasme, kad jis, nu, tai kaip ir normalės nesužaldo. Turiu minį, atideda, kad galėtų bet kada susilaukti. Tai kas, kad bet kada, nu, tai bet tu susilauksi jo kai 60? Nu, vat nežinau. Ir tada, ir tu jau auginsi, kai nuo šiam iki 8, vat man toksai, vat, žinai, kažkaip irgi galvoju. Kaip man įdomu, kad mes su progresu kažkaip truputėlį reprodukcija tą prastėja. O tau gražu tradicinė šeima? Taip.
Gražu, labai, man, gražu. Man irgi labai gražu. Man taip patinka, man, žinot, man, mano supratimu yra taip. Žodžiu, tu būni vienas ir čia kaip žaidimas yra. Tai va, tu būni vienas ir, ir tada tu tokį pirmam levelį esi. Tada tu išmoksi labai levelį, gerai jo. Pereiti tą levelį. Ir tada ateini, žodžiu, nu, pereini bosą, tai jau pati save, žodžiu, susiaiškini su savo ego. Ir tada sutinki, tada mylimo žmogų. Nu, ant 20 metų to tikėtis, tai aš man tai taip nu, nebuvau. Dar čia tokia aš protinga, čia dabar jau šumandai šitas. Tada ateini į tą antrą levelį su antru nu, to žmogum. Vėl ten, žodžiu, mokaisi, mokaisi, kaip vienas kitas suprasti, kaip čia, žodžiu, laviruoti. Ir tada jau, kai trup daina, atsiprašau lietuvių kalbos kalbininkai, ir tada ateina tas, kad galvoji, aš galiu dar daugiau. Aš galiu ir trečią bosą įveikti. Ir tada tu pasigimdai vaiką. Ir tada, žodžiu, vėl žaidi. Nu, atsibosta, nori tobulėti kaip tas lobsteris, mm-hmm. kaip tas žydų rabinas pasakoja, yeah. kad lobsteris nebetelpa ir jam reikia, žodžiu, kito namelio. Ir vėl, ir ketvirto level, tada dar vieną vaiką gali, žinai. Ir taip, tada taip tobulėjai, tas pasaulis vis įdomesnis, didesnis. Nu, man taip atrodo, mano tokia, toks supratimas, tokia patirtis. Bet turit kitą nuomonę, diskutuokim. Jo, pasidalinkit kaip jums. Turiu dar vieną. Atsparumas pokyčiams ir naujovėms. Mūsų kartais priskiriamas atsparumas socialiniams ir kultūriniams pokyčiams. Mes galime būti mažiau linkę priimti naujas socialinės normas arba požiūrius lyginant su jaunesnėmis kartomis. Man šitas pavyzdys negalioja, nes aš neturiu kažkaip va, tų socialinių ar mažumų, ar kažkokių lytinių ten mažumų ir ten kažkokių pasikimų. Man, žodžiu, iš vis nėra kažkaip... Visi gali daryti, ką nori. Aš to nesuprantu. Žinai, kodėl aš tai labai gerbiu, nes tu... Nu, pas tave nėra tokio dalyko hierarchija, kad, tarkim, jeigu jaunesnis žmogus, tai tu net kreipsi dėmesį jo nuomonę ir kažko tai nepasimsi. Tu tokia atvira, žinai, tu gali bendrauti ir su vyresniais, ir jaunesniais, ir tu kažką iš to vis tiek pasiėmė, ne? Aš manau, kad aš tai čia... gudri dėl to, tai jūs turi daug gerų dalykų. Yeah. tai, kad jaunas visiškai, nu, nereiškia, kad jisai negali kažkame būti labai išmintingas. Aš tokia lengvai užargumentuojama labai mm-hmm. esu. Tai čia toks, bet žinai, tu, kaip tu čia, bet čia žinai, apie tas, tarkim, socialinės mažumas, ne, arba ten, tarkim, apie tai, kad, tarkim, visą šitą, gerai jaunimas, šitą truputėlį turėsit mane pamokyti ir nepykit ir nepradedam ten šiauštis. LGBTQ plus. LGBTQ plus. Va tiek, va, aš galiu išmokti. Septim dvilytis? Not! Ta prasme, jokios logikos tame. Viskas normalu, tikrai yra, nu, kiek aš turiu tikrai nustabiausių draugų, kurie yra gėjai. Aš važiuosiu vasarą į Londoną ant rooftopo švesti gėjų vestuvių. Kaip fainai. Ir man taip yra nuostabu matyti žmonių laisvę, meilę. Liūdėsis gal truputėlį, kad negalite žmonės, būdami lietuviais, Lietuvoje mokėti mokesčių, kurti šeimos ir kaip man yra juokinga, kai mano draugas gėjus kviečia mane į vestuves ir kur dabar nemadinga tuoktis, žinai, kitų tarp ir aš jokiuosi, kad čia dabar tik tarp gėjų madinga yes. bus. Arba jokiuosi, kad čia mes lenkai tas, yes. o kur su aš šneku prieš tai, kur irgi sako, na, aš tai jau turiu, žinai, rimtą vaikiną. Ir aš jam sakau, žinai, Edgaras. Aš myliu šitą akcentą. Tai jis, aš sakau, žinai, Edgaras, nu, nes mes ten pusiau lenkiškai šnekam, tas mano draugas irgi lenkas gėjus. Ir aš sakau, gėjus, čia gėjus, ženici, tu nebendziš. Čia reiškia, žinai, tu gėjus ar negėjus, tu man vis tiek turėsi tuoktis, nes ir juokiamės iš šito, kad, žinai, kad svarbiausia vis tiek, žinai, kultūros principai, žinai, sukurti šeimą. Tai taip, tai faina, kad kažkam dar tai yra svarbu ir šviesu, tai va, tokia gražia gaida ir einam mes į... Netrukus žiūrėkite, visos paslaptys apie vinilus ir juostas, kodėl vinilų ir juostų muzika išlieka populiari tarp kartų, kodėl seni dalykai grįžta į madą, jūsų ausims ir akims iš rimčiausių Lietuvos melomanų lūpų. Simai,
Tai papasakok iš jūs, kaip tavo gyvenime atsirado vinilai? Nuo ko prasidėjo? Nežinai, aš noriu truputėlį taip vesti, nes aš tave atsimenu nuo kokių 16 metų, kai mes susipažinome reklamoje, pamenu, oro uoste filmavo ir buvo reklama ir ten dalyvavo vien raudonplaukiai. Ir aš negalėjau nepastebėti. Tu buvai toksai, žinai, atrodo, visi išskirtiniai, o tu buvai dar labiau išskirtinis už kitus, labai pozityvus, labai šviečiančiom akim. Ir toksai atrodė labai įdomus, toks melomanas, toksai, nu, toks, prasme, toks nišinis žmogus. Ir tais laikais, tarp kitko, būti nišiniu buvo labai nepopuliaru, nes galima buvo Vilniuje irgi gauti kaulus. Nu, ta prasme, toksai buvai prie meno. Tai vat, nuo ko prasidėjo? Iš vis, iš kur tie vinilai? Gali taip truputį apie save truputį papasakoti? Taip, tai, na, pažintis su plokštelėm nuo pat mažiausios vaikystės, nes namuose faktas buvo patefonas ir, nežinau, galbūt kažkuriuo metu aš arba brolis nulaužė madetą ir po to, žinai, paaugėjus, norėjosi tas plokštelės vėl klausyti, bet, na, patefonas buvo be adatos ir vat prisimenu, kaip dabar tą dalyką, kaip atradau seną adatą nuo visiškai, na, ne to patefono, kuris, na, kuriam priklauso tą adatą. Ir aš pabandžiau tą adatą uždėt ant besisukančios plokštelės ir aš išgirdau adatos kalbą. Tada man buvo toksai vat, atradimas absoliutus. Tai vat nuo tada ir kažkaip visą laiką šalia ir buvo tas, na, šiaip bendrai muzikos klausimas. Nes prieš vinilus pradedant kolekcionuoti, nes tą aš darau jau turbūt apie 14 metų, iki tol visą laiką buvo kompaktų kolekcionavimas. Na, bet ta noras fiziškai turėti būtent muzikos kolekciją, tai visą laiką buvo šalia. Bet sakau, tas vat vaikystai atrastas atradimas, kad adata pati skleidžia garsą, vat man, žinai, vat per, nežinau, turbūt 20 metų daėjo iki to, kad plemba vat plokštelės. Aš jau plokštelės galiu ir pats kaupti. Kadangi mūsų laida yra tarp kartų ir mes kalbame apie dalykus, kurie kartą skiria ir vienyje, tai šiam sykiui pozityvu mes kalbame apie plokštelės, tos pačius netgi kompaktus, tai kas vienyje kartas ir kaip ir sako, klauso senelis, klauso tėvelis ir klauso anūkas, bet kodėl, bet pasakai, buvo kompaktai. Taip. Kodėl neužsiliko kompaktai? Kodėl bet vis dėlto atėjo vėl atgal, grįžai prie tų vinilų? Kaip čia taip atsitiko dabar? Galbūt pataisysiu, prie vinilų ne tai, kad grįžau, bet pradėjau, nes vaikystėje klausyta, na, kolekcija buvo tėvų, o mano asmeninė buvo kompakto jau, paauglystai pradėta kaupti. Ir kas yra džiugu iš viso su muzikos kolekcionavimu? Netgi vat tas, kas buvo surinkta didelė CD kolekcija, jinai iki šiol yra, tai ne playlistas, kuris gali išsitrinti panašiai, o tai yra, tu, ir aš dabar ją, žinai, žiūriu kartais, paklausiau ir faina, tenai yra vat mano gyvenimo etapas iš kompaktų ir tenai yra mano tuo metu mėgstamiausia muzika, visokie 2000-ųjų atlikėjai, na, paklausiai, žinoma, ir klasikos. Paklausiai tuo metu, kokie kompaktai buvo tavo mėgstamiausia? Kadangi tai buvo paauglystė, tai buvo labai etapiška. Iki turbūt kokių 16 metų, kada nusistovėjo biškį labiau tokia jau seno roko, rock'n'rollo mokykla. Tai vat, sakykime, iki 16 tai yra ir 2000-ųjų visa plejada ir girl power bands ir boy bands ir, na, rapas, tai įvairi ta kolekcija. Ką tu darydavai su tais kompaktais? Nes žinant tai, kad dar tu turi Roots Live, tai čia skaitosi, jūs kūrėte taip pat muziką, nuomuojate muziką visiems įmanomiems renginiams. Taip. Tu toksai, man atrodo, muzikos organizatorius aplink save, ne, buri žmonės per muziką. Tai tu tos kompaktus leisdavai kažkur, ar tu sau tik klausydavai ir tu ruošėjaisi ateičiai? Kompaktai kolekcijoje buvo skirti sau, namų naudojimu. Žinoma, ir, na, didžėjinė karjera pas mane irgi ir buvo, ir dabar, na, su tokia smarkiai pristojus, bet vis dar kartais išeinu į aikštelę, tai jo, tai darbiniai kompaktai,
buvo įrašinėjami. Faktas. Bet irgi atradimas yra dar tas, na, pavyzdžiui, kada sakykime, prigeso tas, žinai, įdomumas grot kompaktais, tada aš pabandžiau grot vinilais ir tada vėl užsidegė tarno. Ir visai kita stilistika. Smarkiai, smarkiai išsiplėtė visas muzikos akiratis ir muzikos grojimo technikos, visokių subtilybių, naujų išmokau. Tai vat ir tas didžėjavimas irgi, na, paskatino dar į vinilų pasaulį. Jeigu tai palyginti, vinilą ir kompaktą, kiek suprantu, bet pasakyk, ar čia aš nenusišneku, man atrodo, kad kompaktas, jisai kaip ir mažiau patvarus negu vinilas. Nesiskaitant, kad na, vinilai, kuriuos ten iš visą nusrandam, kiek suprantu, išeina juos atnaujinti, jeigu jie tenais nesubraižyti, kažkaip nesunaikinti. Bet, pavyzdžiui, su kompaktais, kiek pati va, ten kažkur kaime palikau, pagulėjo, tiesiog atrodo ant spintos, įjungiu groti, jisai visas jau ten čerpė, jam ten nežinia kas. Tai vat kaip, pavyzdžiui, su to kompaktų išlaikymu, man tai jie tokie trapus atrodo, ar čia tiesiog kažkaip aš laikau labai blogai viską? Tai vat abi laikmenos trapios ir priklauso, kaip tu jas prižiūrėsi ir laikysi. Tai tie kompaktus, jeigu tai yra, na, jeigu jie laikomi savo dėžutėse, jeigu jie nėra ant tiesioginių saulės spindulių, tai jie išliks amžinai. Su plokštelėm tas pats. Yra ir, na, man ir nuotykių yra buvę su plokštelėm, ko nėra buvę su kompaktais. Tai vat, tarkim, grojimas saulėje renginyje, kuris vyksta ant aukšto pastato Vilniuje stogo, saulė vidurdienis smarkiai šviečia ir tiesiog įpusėjus vienai dainai, plokštelė jau banguojasi ant akių. Tai va, tai vinilas labai labai jautrus saulėj, tiesiog jisai ant akių visas gali susibanguoti. Taip pat nuotykiu su vinilais, na tarkim, ko niekada neatsitiks su kompaktu, tai va irgi ant vieno dangoraižio stogo grojimas ir labai vėjuota diena. Ir tiesiog tik uždėti plokštelę ir jie nešalauk visas. Tai va tokiais nuotykiais gali susidurti. Atrodo, nesusimastytume apie tokius dalykus taip, visai. Taip, atrodo, taip, kompaktas, na, va toksai netgi, nu, visai kitaip galvočiau, va po tavo pasakojimo. Tai kodėl tada tu renkėsi tos vinilus, jeigu tokie va išdykeliai, tokie nepatogus, o tu vis tiek sunkesnį kelią vis renkėsi? Jie turi savo magišką skambesį, kurio neturi kompaktas. Vinilas, aš to skambesio negaliu paaiškinti, bet jis tikrai yra. Vat neseniai netgi mes buvom vakarėlėje, kuriame tiesiog klausėm plokštelių ir vyko šokiai iš plokštelių muzikos. Ne didžėjus grojo nieko, tiesiog namų patefonas ir grojo vinilas. Ir tiesiog mes visi klausom gabalus, kuriuos visi žinom. Dėl ko aš va taip pat iš kito taip pasakoju šitą, nes vakarėlėje buvo žmogus, kuris ką tik tą patefoną gavo dovanų ir jam buvo tai absoliučiai nauja. Tai vat kaip yra, tai aš jo ausimis viską girdėjau ir visų tų žmonių ausimis, žinai, ir kaip visi pastebi, sako, blemba, kas čia yra tas pats gabalas, kurį aš, nu, žinau, mintinai, bet jis visiškai kitokį jausmą sukuria. Tai vat būtent tas kažkoks magiškas vinilo skambesys. Plus dar ir tikrai yra dalykas vinilo formatas, jo įpakavimas. Nes kai klausai muzikos, faina ir pavartyti ją. Tai ant vinilo viršelio yra informacija, yra, žodžiu, tu tiesiog labiau į muziką gali daugiau rasti. Pasinerti giliau kažkaip truputėlį. Tai gal todėl kažkaip ir išlieka tas vinilas taip ilgai, nes, na, skaitant, daugi geriau su skaitmena. Atvažiavai su to kompiuteriu groti, viskas patogu, nereikia apsikrauti ten tais patefonais didžiausiais, ane, nereikia tenais jų komutuotis, jungtis, atvažiavai pasidėjai tą kompiuterį ir groji, atrodo. Bet ne, vis tiek reiškia, žmonės vat, grįžta prie to seno, tai reiškia ta kažkokia nostalgija. Tu tikrai galėjai gyvai stebėti, kaip vinilų bendruomenė augo Lietuvoje. Tai tikrai vienas iš tokių pradininkų, tas, kuris kaip ir gražino tą madą per save, taip, tiesiog tokia niša.
Kiek tai išaugo, vat, kai taip jau pradėjai, nes man atrodo, kad fonant tavo šitas judėjimas toksai, tiek ir vinilų, tiek ir patefonų, na viskas, kas apie tai, prasidėjo truputėlį anksčiau negu dabar. Bet tik dabar taip aš girdžiu, kad išpopuliarėjo, kad visi, o, ten viskas apie tai, žinai. Iš tiesų, fono prasidėjo 2016 metais nuo elektroninės plokštelių parduotuvės. Rinktinių plokštelių buvo tokia mintis pasiūlyti Lietuvai vinilų, kurių mes neturim. Na, vengti tikrai populiarių atlikėjų, klasikinių atlikėjų, bet pasiūlyti vat, mano mėgiamą stilistiką. Funkas, soulas, rinktinis džiazas, hip-hopas. Bet 16 metais paklausos buvo nedaug. Dar nepasiruošė. Taip. Problema galbūt ir dėl to, kad buvo sunku įsigyti ir patį grotuvą plokštelių, patį patefoną. Buvo tuo metu tokia naujų grotuvų. Dar nerasi 16 metais. O senų yra, bet jos reikia pasieškoti per skelbimus. Panašiai, negausi konsultacijos, sudėtinga. Žodžiu, tu jau plokštelių parduotuvių mes turim, bet neturim ko klausyti. Tai vat 2020 metais natūraliai išsivystė tai, kad reikalinga turbūt ne plokštelių parduotuvė, o būtent patefonų parduotuvė, kuri konsultuoja taip, kaip iš patirties, kur, nes pačiam irgi įsigyjant pirmuosius grotuvus, tai buvo iššūkių, ateini į parduotuvės ir kaip ir tokių klausimų, kurie naujokui tai yra labai aktualūs, bet profesionalui už prekystalio, jie pasirodo jokingi ir tiesiog gauni tokį atsakymą, kad pagalvoji, gal aš dar nedaugęs ir nedabrendęs prie to. Tai ir dabar irgi susiturėm su klientais, su tokiam pačiam istorijom, kurie sako, kad vat, tokiai patirtį ir aš turėjau ir ateina pas mus ir mes labai žmogiškai viską klausom, išsirenkam. Tai tiesiog būtent fono ir yra pati pagrindinė idėja, tai bendravimas su žmonėmis, pristatymas jų kalba, tiesiog radimas geriausio sprendimo. Ir mes ir savo produktuvės skryptį iš tikrųjų tai pasirinkom irgi kiek kitaip, su tokiu, vadovaudamiesi tokią idėją, kad nenorim žmonių apkrauti nereiklingais laidais ar papildomais techniniais prietaisais, kurių gali reikėti patefonams. Tai mūsų patefonų selekcija yra būtent atrinkę patefonus, kurie jau turi stiprintuvus, arba aktyvias kolonėlės, arba daug įvairių sprendimų, kurie palengvina, nuima tą visą laidų kiekį namuose. Tu labai svarbus dalykus sakai, nes kaip aš va čia vėl grįžau prie tų plokštelių, aš vaikystėje irgi labai mėgau klausytis, turėjau seną patefoną. Ir kažkaip taip pagalvojau, kad, reiškia, tėtis klausydavo draugę, labai jam patikdavo. Galvoju, tokia nostalgija padarysiu, aš tėčiu dovaną, kalėdom nupirksiu, aš jam patefoną. Mm-hmm. Ir aš įlendu, aišku, į skelbimą, visur žodžiu žiūrėti, ta prasme, seniai jau atkrenta, supranti, kad ten daug problematikos, ten reikia taisyti, nežinosi ką, nesupranti ką ir nesupranti, ko ten gali trūkti ir ar galėsi pakeisti, ar iš vis leidžia tos dalykus. Mm-hmm. Tai jau galvoju, okei, atkrenta, pradedu žiūrėti naujus. Irgi žiūriu ir va tas prisėda, kad aš nebesuprantu, gerai, palauk, šitą perku patefoną, bet pasižiūriu, tai kad jis yra ne gramofonas, o patefonas, reiškia, jis neturi kolonėlių. Tada tėtis neturės tokių kolonėlių. Jeigu turi tokias kolonėlės, tai ten, pavyzdžiui, bluetoothiškai ten jungiasi per telefoną, jis turi smartfoną, bet neturi tokio, kad ten tiktų. Ir tas pasidarė man tiek sudėtinga, kad, spėkim, ar tėtis gavo kalėdų patefoną. Ne, bet aš žinau, kad va čia, tai dabar aš tikrai išsirinksiu, nes aš pradžiui pirmiausia galvojau, kad arba tik kainuos labai brangiai, bet aš žiūriu, pas jūs yra tokios kažkaip
atrinkti produktai. Aš nuoširdžiai prasižiūrėjau visą puslapį, patiko stilius, kad jūs tiesiog atrodo grinai rinkot viską tokiam 70-ųjų stiliui, kas yra visiška nostalgija, tokie 80-ieji, nu, žodžiu, labai labai gražu. Ir tikrai prekių va, tas atrinkimas, man labai patiko, kad iš tikrųjų neradau tų tokių nesuprantamų, bet luxury klasės, kiek suprantu, kas jau nori jau aukštesnės, irgi yra. Tai va čia tik tais reikia eiti, žiūrėti ir čiupinėti. Ir aš dabar tavęs, nu jau paprašysiu pajudinti mūsų kadrą, žodžiu, kad tu mum parodytum. Pavyzdžiui, jeigu va aš ateinu, va ir su tokia užduotė, man reikia tėčiui patefonų, aš nenoriu išleisti 1000. Nu, adekvatu yra išleisti tokiai dovanai, nu, tevelėms, nu, 300 eurų kažkur. Taip. Čia realu? Realu. Realu. Visiškai. Gerai, tai einam, va, rodik man, kas yra realu, susirinkti tėčiui padovanoti patefoną. Nu, aš ateinu ir matau, va, 105, 215. Nu, ir aš noriu, va, šitą pirksiu, tai dar galiu ir šį nupirkti dar... Čia, va, labai gelbsti, uždėjus muziką. Čia aštruos. O čia labiau erdvinis. Tai, va, mes, tai yra Crossley Voyager patefonas, na, jo technologija yra iš, na, iš 50-ųjų laikų, metų, jame yra safirinė adata ir jis labiau skirtas klausytis foniniai muzikai, džiazo įrašams, solo muzikai, klasikai, na, kur kai nori labiau tokio retro skambesio, kaip mes įpratę matyti, girdėti filmuose, pavyzdžiui. Nes jame yra tas, būtent tas toksai magiškas šnaresys. Oi, man kaip patinka tas, tos kaip pink noise, man būtent šitas patinka. Taip. Ir aš sakiau, kad jeigu vat, ir keisti patefoną, tai būtent ta, kuris turės tą garsą. Tai vat šitas tą židinio garsą tikrai turi. Jame yra safirinė adata, kuri būtent ir, na, jos tokia specifika. Atkurti kiekvieną garselį, kurį mes turim, na, plokštelėje. Tai čia jis ir padaro tą tokią specifiką, kai užsimerkia ir atrodo, kad šalia groja iš tikrųjų instrumentai. Čia nuo šitas pasidaro, ar čia nuo kitos adatos? Ar iš vis kaip pasidaro šitas dalykas? Nes vat, aš pastebėjau, kad jeigu iš kompakto klausai ir užsimerki, tau netrodo, kad bendas tovi šalia groja. Bet vat, jeigu groja iš plokštelės, bent jau vat, per seną grotuvą, ir tu užsimerki, atrodo, kad ta Fitzgerald šalia čia nais dainuoja. Aha. Na, galbūt aš tai suvokčiau tą labiau, kad... Na, klausant šito patefono, tai labiau pasijaustum, kad esi tame dešimtmetyje, kada vyko Elos įrašas. Tai dar geriau. Taip, visiška analogija. Ok, keliaujam laiku. Tai čia tada jau naujesni laikai galvės. Taip, čia yra jau, na, jau šiuolaikinės technologijos patefonas su deimantinė adata, tai jis jau, na, gerokai geriau atkuria erdvę. Jisai daug mažiau atkuria būtent šnaresių esančių plokštelėje. Tai va, tai šitas patefonas, na, ir jisai ir garsesnis jau. Abu šie modeliukai jau turi ir garsiakalbius, tai, na, tiesiog tai yra, įsijungi į rozetę ir klausai. Tai čia yra paprasčiausia. Labai paprasčiausia. Net nereikia jokių reguliavimo veiksmų atlikti. O jeigu aš, pavyzdžiui, tokia labiau šiuolaikiška ir mandra, ir aš, tarkim, savo žiūriu, ne, ir aš noriu, kad ir per Bluetooth jungtųsi, ir kad ausinės gal pasijungtų, netgi norėčiau, kad pasijungtų. Vat apie tokius, vat kaip čia turi tas atrodyti, prie ko reikia eiti atėjus parduotuvę, kas čia man turėtų būti aktualu? Tai čia jau yra daug jau... Jau jūra pasirinkimų. O, nuostabu. Čia jūra irgi per daug. Pamažink. Na, tarkime, jeigu vat, tau reikėtų sistemos, bet tarkim, tilpti iki na, 600 eurų. Patiktų. Ir jau, na, tai tarkim, vat, amerikiečkas patefonas, Crossley, su garsų sistema, tai jame jau yra integruotas ir stiprintuvas, ir kolonėlės. Yra, kaip matot, labai patogus dalykas guminiai krašteliai, kad atidaryti dangtį, na, kad jo nesubraižyti. Yra reguliavimo visa sistema, praslydimo kontrolė. Taip pat yra ir na, Bluetooth imtuvas. Tai jūs galite tiesiog susijungti savo telefoną ir kada atsibosta plokštelės, klausyti Spotify'os ar na, visų kitų. Tai yra garso sistema, na, tokiam vidutinio dydžio
būtui. O, pavyzdžiui, vas tave ant kaklo ausinės, aš matau labai gražios, vis čia mums į akis lenda, labai, žinai, norėjau ir aš tokio. Tai jos, pavyzdžiui, jungiasi, čia skaitosi, čia prie šito daiktas? Taip, čia yra mano svajonių ausinės, pagaliau mes jas atvežėm į Lietuvą, švediškos ausinės, 80s dizainas, tai mėgėjams nostalgijos tai yra. Bet šis patefonas neturi Bluetooth siųstuvo, jisai turi tik tai imtuvą, tai ausinių neprijungsi. Aha, o prie kokio galim prijungti? Einam prie varianto, prie kurio galima prijungti. Tai yra, pavyzdžiui, šis modelis, arba šis, arba šis. Tai yra japoniški audio technika, gamintojo patefonai. Audio technika kompanija yra viena didžiausia pasaulyje. Ji gamina adatas nuo 62 metų ir na, praktiškai visų gamintojų patefonuose rasit jau na, įtaisytas audio technikos adatas, nes tai yra kokybės standartas. Va, ir na, kiekvienas, praktiškai visi audio technikos modeliai turi ir na, versiją su Bluetooth'o, su stuvu ir be. Tai tarkim, vat, kas yra labai patogu. Bet kuriuo atveju, na, jūs galite prisijungti ir prie garso sistemos patefoną, audio technikos, tai jau prijungimas prie garso sistemos tai klausot visi kartu. Šituos jau galima įjungti kaip ir didžėjom, pavyzdžiui, būti groti, galima į kompą įjungti, ar ne? Ne, ne. Šitų gerai. Ne. Nebent vat, šitas modeliukas jau būtų didžėjinis. Jame yra, taip, atidenkim. Tai čia jau iš vis aukščiausia klasė, kai tu jau kaip didžėjus groji su patefonu, nu, patefonu supratime. Jis profesionaliausias tada skaitosi šitas? Na, jisai turi daug galimybių, kurių, tarkim, namuose nelabai prireiktų. Pagal, na, tarkim, pagal garso atkūrimą ir tam tikrus audiofilinius parametrus, tai nėra pasirinkimas galbūt geriausias namams, nes jisai yra, tai yra tiesioginės pavaros variklis, kuris suka būgną. Jis yra kiek garsesnis negu diržinės pavaros varikliai, kurie yra montuojami į namams skirtus patefonus. Taip pat jis yra labai stabilus ir sunkus, jo svoris yra 9,5 kg, kai standartinis namų patefono svoris yra apie 4,5-5,5 kg. O kam jis toks sunkus? Kad absorbuotų visus, na, žinot, žemus dažnius ir galima judesi sujudinimą vakarėlių metu, kad nepamestų adatą plokštelės. Taip pat yra ir įvairių greičio ir tempo reguliavimo galimybių, kurios nėra būtinos namų patefonuose. Mes namų patefonuose turim tiesiog du greičio standartus. Tai yra 33 greitis ir 45 greitis. Tai 33 greitis yra skirtas 12 inčių plokštelį, tai yra standartinė dažniausiai matoma plokštelė. O čia yra 7 inčių plokštelį, kuri groja 45 greičių. Tai va, tai dėl to pagrindiniai greičiai yra 33, 45. O didžėjiniam patefone mes turim jau ir mikro greičio reguliavimų galimybę. Tai yra jau skirta, kai yra grojama keliais aparatais, kad pereiti iš kūrinio į kūrinį mes neturėtume negražių tokių garselių. Viskas aišku. Tai čia būtent tai, ką ir norėjom sužinoti, tai viskas aišku. Nu, tai čia yra nuo A iki Z, atėjus tikrai galima susirasti nuo pačio paprasčiausio varianto dovanų kažkam iki profesionalaus melomano ausims, žodžiu, kuris gali net ir groti su tokia aparatūra. Nu, tai čia tikrai, manau, atėjus jau tu tikrai patarsi, arba kas nors, kas čia būna, tai dar geriau patart. Aš susiradau senas savo plokštelės, pasižiūrėk, ant kiek blogai čia viskas yra. Jo, čia na, yra atvejis, kai na, tenka susidurti su tokiais. Va, tai man primena situacija, kai aš prieš kokius gal 13-12 metų Portugalijoje netikėtai radau vienam vinyl šope Fatboy Slimo singlą su Beastie Boys'ais Body Movin', jisai aš jį pirkau už 10 centų, jis buvo visiškai supelijęs, kaip vat čia yra supelijęs viršelis, tai jisai buvo žalias visas paviršius. Ir aš jį pasiėmiau, nežinau, kad jį išsivalysiu, nes na, plokštelės galima atgaivinti, tikrai yra įvairių būdų. Yra, tarkim, va dabar galim net ir čia šiek tiek pasivalyti naminių
plokštelės atgaivinimo būdu. Žinoma, šitas naminis būdas yra... Taip. Ko aš norėjau paprašyti, kad parodė, kaip ją laikyti. Tai tu jau rodai, mes matom, kad neliečiam plokštelį. Taip. Reikia vengti liesti plokštelę arba imti taip už kraštų, arba kitas variantas yra, vat, na, įsistatyti pirštą taip ir laikomės. Aišku, dabar mes turim ją pasivalyti, tai iš pradžių geriausia būtų nusivalyti dulkes su antistatiniu šepetėliu. Paprastai su antistatiniu šepetėliu reikia dulkes valyti kas kartą prieš klausant. O tas yra daroma, na, tiesiog uždedant ant plokštelės būgno, paspaudi startą, besisukant būgnui, nusivalai dulkes. Nusivalim pirminės dulkes su antistatiniu šepetėliu ir čia yra drėgno valymo priemonė, kuri jau skirta išvalyti, na, vat, pirštų antspaudus, įsisenėjusius nešvarumus. Tai mes apipurškiam plokštelę su šituo skysčiu. Labai rimtas klausimas, nes būna, kad žmonės paguglina arba atsimena iš senų laikų ir vyrauja tokios kalbos, kad, na, štai gal reikėtų su spirito arba alkoholiu išvalyti. Čia gera mintis, nes kažkaip vieni rašo, kad gera, kiti rašo, kad visai negera mintis. Ne, nei alkoholio, nei vandens, gryno alkoholio negalima naudoti. Yra specialūs cheminiai, žinot, valikliai, kuriuose jau yra specialūs junginiai, kurie skirti nepažeidus plokštelės išvalyti jos visus tos įsisenėjusius nešvarumus. Tai va, išsivalom su sprėjim, čia yra speciali šluostė nano skirta tam. Ir ką, ir mes, na vat, nusivalėm tuos giluminius dabar nešvarumus, dabar reikia palaukti, kol jinai išdžius ir mes ją galėsim naudoti. Jeigu, žinoma, tai yra naminės priežiūros priemonė. Jeigu ši plokštelė būtų, na, tikrai dar labiau pažeista, būtų gilūs įbrėžimai, kuriuose įsispraudė purvai visokie, šitas klineris galbūt ir ne viską išvalytų. Tam yra dar ir siurblinis valymo metodas, tam jau reikia specialaus aparato. Tuos aparatus turi kai kurios, na, žinot, plokštelių parduotuvės. Arba dar, na, profesionalesnis ir na, pats jau rimčiausias valymo būdas, tai yra ultragarsinis plokštelių valymas. Tenai specialus skystį panardinamas visas vinilas. Jisai tam tikrą laiką būna skystyje, yra veikiamas ultragarsu ir visi tie nešvarumai tiesiog iš pagrindų išvažiuoja iš tų. Ir tada plokštelė jau yra taip, kaip nauja praktiškai. O vat, šitą paskui būda, tarkim, na ir žmogus turi plokštelę, senelis paliko plokštelę, nostalgiją tiesiog kelią, galbūt ir vertinga netgi iš tikrųjų. Kur kreiptis, kur ta vonelė, kur pas jūs galima kreiptis, kažkai, tarkim, restauruoti plokšteles, jeigu žmogus bijo, negali, tarkim, nu, nerankų darbo žmogus. Taip, jisai taip, melomanas, taip, bet bijo sugadinti. Gali atnešti jums ir sakyti, padėkit, gelbėkit. Žinoma, gali atnešti ir mums, ir mes priimsim tas plokšteles ir gražinsim jau, žinot, išvalytas. Nu, tai iš vis, tai ko aš jau galvo sukau. Gerų keliu atėjom. Taip, bet pirmiausia, rekomenduoju pasibandyti patiems. Nes vis tiek, tas kiekvienos plokštelės valymas kainuoja tikrai daugiau, negu pirmiausia, galbūt užtenka nusivalyti, na, namuose. Nes kiekvieną plokštelę išvalyti, na, su aparatu, tai kainuoja nuo 2 iki 6 eurų. Na taip, bet vis tiek, jeigu, na, žmonėm noris, tai noris. Žinoma, yra tokia tiesiog galimybė. Kur kreiptis, ką daryti. Taip. Ir aš manau, kad, nu, tikrai ir turiningai šitas reportažas ir bus labai naudingas, labai lauksim komentarų visų ir, žodžiu, nurodysim tavo adresą, tai sorry, jeigu užbombins šitave visi, bet buvo labai įdomu, nes tu tikrai papasakai tos tokius vat, pagrindinius dalykus, neapeinant kažkur ratais, vat, kas iš tikrųjų yra įdomu, apie vinilus, apie plokšteles, bent jau tam pirmam naudojimui.
O paskui, jeigu matysim, kad žinai, labai mūsų klausia žiūrovai, tai gal tada galėsim mums ir giliau papasakoti viską. Tikrai taip, su mielu noru. Ačiū tau, Simai, labai, kad įsileidai mus, kad papasakojai, kad savo grožius visus parodė. Ačiū labai. Ačiū tau. Matau, jau tave stebiu, kokių metų 20. Tu man susijęsi visiškai su muzika, kai pirmą kartą apie tave išgirdau, tai nu, va, taip iki dabar girdžiu tik tais apie muziką. Toksai ne skandalais tu pagarsėjęs, bet keiščiausiais grojimų būdais. Ir man iš vis norėtųsi kažkaip, kad tu taip long story short, mūsų tiem klausytojam, kurie galbūt nu, jaunesni, papasakotum iš vis, kaip prasidėjo tavo muzikinis kelias, nes jisai stipriai skiriasi nuo kitų kuo, nes tu groji elektroninę muziką ir turbūt esi ne tai, kad krikštatėvis, tu vienas iš tų tikrai, nu, tu pradas esi elektroninės muzikos Lietuvoj. Mano pradžia prasidėjo nuo muzikos ir sąlyčio su muzika per šeimos balius, per šeimos vakarėlius, nes ta galimybė prisiliesti prie muzikos ne tik tai paspaudus mygtuką, aš turėjau, kai mano pusėserio tėtis, mano dėdė, mano mamos sesers vyras atsiveždavo į močiutės kiemą, į vasarnamį, atsiveždavo tokį patefoną didelį ir šviesos muziką. Ir man tai patiko ir ta šviesos muzika, ir patefonas, ir plokštelės, kad man būnant vaikui iš karto parūpo viską apžiūrėti ir ten visus prastumdžius tiesiog keisti tas plokštelės per tuos balius. Ir tas didžėjus mane užgimė kokių, nežinau, 5-7 metų galbūt iš tiesų. Žinom, va, tie metai tokie visai dar vaikas ir tie susibūrimai ir ta muzika, kuri šokio muzika labai konkrečiai apsisprendė, nes ir ABBA, arabeska, ten, nu, ten daug iš tiesų buvo tokių deficitinių plokštelių, kur sovietiniais laikais buvo sunku gauti, bet mano dėdė gaudavo, nes turėjo plokštelinį savo giminaitę dirbančią. Ir man tas gebėjimas, galėjimas prisiliesti prie nešėjo, ne šiai prie kasetniko kokio, žinai, bet prie plokštelės buvo labai unikalus. Ir paskui, kai augau, šeimoje pas mus atsirado juostinis magnetofonas Astra, bet prieš tai jau mokykloje jau buvo tokio modelio senesni magnetofonai Elfa. Ir šiaip rinkoje tiesiog buvo juosiniai magnetofonai ir Nota, ir Jauza, ir Majakas, ir Sojuzas, ir įvairiausi tie magnetofonai, bet šitie magnetofonai Elfoje buvo patys patogiausiai didžėjauti, nes vienas dalykas, jie labai primena patefoną, todėl kad guli juosta ir labai lengvas valdymas, tu gali paspausti. Ir dar kas patiko, kad norint pasiklausyti, tau nereikia jungti per sistemą, tu gali klausytis čia per dinamikus. Ir dar gali išskirti kanalais, nes, va, pavyzdžiui, čia vienu blogiau įrašyta, tai tu atspaudi ir mono girdi. Ir gali taip pat pasijungti kolonėlės. Tai va, dabar čia kolonėlės būtų prijungtos nesigirdi. Ir va, čia atjungi dar stipriakas neveikia. Ir dar įrašinėti gali. Tai konkrečiai šitas modelis, aš net negalvau, kad paskui taps mano tolesnio gyvenimo favoritinis variantas. Nes šitas magnetofonas perdarytas du kartus, vieną kartą Latvijoje, kitą kartą Ispanijoje, tapo štai tokiu. Ir dabar aš groju šitokiu magu ir groju, kaip sakė, elektroninę muziką. Madinga muzika, bet aš pradėjau nuo to, kad Gravity 2010 metais toksai Tomas Bu darė blogiausią didžėjų festivalį ir aš pamačiau tą informaciją. Ir kaip tik man po akim buvo pasisukę sandėliukė tiesiog tie magnetofonai, tokie aptrešę, jau prastai atrodantis, bet aš jų neišmesdavau juostų ir neišmesdavau tų magnetofonų, nes man buvo labai gaila, tai todėl, kad elektroninis greitis, nu, yra toks unikalus dalykas. Nes šitie magnetofonai jie neturi kvarcinio variklio, jie turi tokį Bell Drive sistemą, dirželinę, ir jiems pritaikyti garso reguliavimo schemą buvo tik tai du būdai. Vienas analoginis, kuris dirželį ten
žemyn aukštyn varinėja ir taip analoginiu būdu keičia greitį, bet atsiranda paklaida, nes nu, kai dirželinė sistema, tai kol įsibėgėja, yra toks šiek tiek pagreitis. Taip kaip ir patefonas yra dirželiu varomas ir yra quartz direct drive vadinamas. Tai, va. Tai čia, jeigu įsivaizduoti, tai čia liktais, kai buvo kasetės dar mūsų jaunystės, vaikystės laikais, tai čia kaip gigantiška kasetė principas, taip, ar kitai? Taip, čia kaip gigantiška kasetė. Tiesiog neįdėtai tą dėklą ir va tos rytas atskirai, ne? Taip, jeigu mes uždengtumėm viską, va čia viską uždengtumėm, čia jau kaip kasetnikas, kasetė lygiai tokio pat principu. Šita kasetė eina per tokią pat amplitudę, kuri eina per galvutes. Kasetniko galbūt mažesnė gerokai, ta pati juosta tik tai per pus yra plonesnė. Ir pagrindinė blogybė, kad jeigu tau susuko kasetė, tai šakės, nes tu turi ardyti kasetę, atsukti varžtelius, jeigu jie yra, nes paskui rusiškas kasetės nebūdavo to atsukimo galimybės, paskui kurias tik tai. Ir tada ardai ir ten tvarkai kasetė. Juostoje to tarpu, juosta tau nutrūko, nusikirpai ir suklyjavai. Ir su klyjavai, su lipne juosta, plona. Lygiai taip pat, kaip priklyjuotum rekordinę juostelę. Aš, pavyzdžiui, kad atsekti, koks įrašas yra, aš prie va tokio pliko galo klyjuoju rekordinę vadinamą juostelę, va, užrašau, kas čia, pavyzdžiui, būtų. Ir kada aš grojimo metu čia suklyjuoju taip, dedu, ir grojimo metu, jeigu man juosta, pavyzdžiui, atsisuka į kitą pusę, čia lieka raudona juostelė, aš į antrą pusę nieko neįrašinėjau, kad nesipintų įrašas, kada darai skrečą. Nu ir šiaip, labai sudėtinga valdyti, kada turi ir kitoj pusėj įrašus. Ir viskas, ir tada atsisuki, dedi į dėžutę, ar tiesiog, kur tu ten dedi. Ir viskas, ir pasiruošęs grot. Bet paprastai būna taip, jeigu labai chaotiškas grojimas, tai būna daug juostelių išmėtyti, aš daug metų dirbau su tom, kad būtų tvarka, kad nepalikt betvarkės po grojimo, tai stengiuosi pabaigiai groti, viskas, likai su tušiais magais, su lagaminėliu juostu, niekas neišmėtyta, bet šiaip tai yra reikalų, kol sukasi kūrinys, jeigu jis yra 3 minučių, tai spėti atsisuk prieš tai buvusi kūrinį beveik be variantų, nes kol tu įsivažiuoji, susiderini ausinėse su kitu kūriniu, kol pasiklausai, kol suvedi greitį, kitas kūrinys baigėsi. Bet tas ir atrodo sudėtingiausia, kad atrodo, gerai, o tai jeigu ekstrimas, o jeigu juostelė nutrūko? Tai nieko, dedi nuo tos pusės vinioji ir varai. Ai, tai tiesiog užvinioji ant tos ir tiesiog... Jo, ir suklyjuoji paskui, bet man yra ir grojimo metu yra tekę klyjuoti. Tai labai lengva, kad juos to nutrūktų, nes jinai bet kur gali nulėkt. Pavyzdžiui, va taip, kai aš darau skrečą, jinai sukasi ir jeigu aš nepastebiu, kas vyksta, tai tada jinai susipina. Jau makaronai vinioja. Ne, tokiu atveju geriausia juosta mesti ant žemės, jinai sukasi. Ir čia, jeigu aš jau pasiklausiau, arba nu, dėl kažkokios priežasties, ar čia užsisukus buvo, aš paleidžiu ir kultūringai jinai pati susivinioja. O tai kaip išeina, pavyzdžiui, iš juostų perėjimas? Jeigu tu groji 2 magnetofonais, va, tai susisuka pati ir kaip padaryti su juostom gražų perėjimą, kad tai nebūtų ten tyla? Žiūrint, kokį miksingą tu taikai. Jeigu tu groji be greičių ir greičio paklaida yra, o jinai dažniausiai yra bent per 0,5%, tai tada sunku. Tada miksuoja tik tai pauzėse, taip sakant, čia pauzė tam kūrinį parėjo ir ši čia primiksuoja. Bet jeigu tu turi greičius, kaip šiuo atveju pas mane, va galim pažiūrėti, kaip keičiasi greitis. Va, maksimum greitis padidėjo ir dabar ir maksimum greitis palėtėjo. Va taip ir miksuoji. Pasiskaičiuoji bito vietą. Va, šitą. Va, šitą vietą. Ir priderini prie tos vietos. Aš tiesiog žiūriu ir atrodo šitiek sudėtinga, žinai, nepaslaptis, kad aš pramogų versle irgi sukuosi panašiai kaip ir tu, turbūt kokie 20 metų, ar vienuose ar kituose renginiuose, ar kažkokiuose undergroundiniuose tūsuose. Ir, žinai, aš matau daug grojimo būdų ir jau tu nesakyk man, čia yra tikrai sudėtingiausias. Kam tau to reikia?
Kam reikia taip sudėtingai? Atsivežiai kompą, pasileidai. Tai grįžkime prie to blogiausio. Prie tos istorijos, prie to blogiausio. Prie tos istorijos, taip. Aš galvojau, kaip galima sugroti blogiausiai, kada tu 30 metų esi rinkoje. Galvoju, reikia išsitraukti magus ir sugroti seną hardcore ar techno programą ir pažiūrėti, kaip šiuolaikinis jaunimas tai priims. Ir aš atsinešiu, tiesa, tuos magnetofonus teko išardyti, pakeisti dirželius, nes jau buvo ten sudulėję, reikėjo pakeisti. Radom, pakeitėm dirželius su kolegomis. Ir atvariau pagrot. Ir mano nuostabai tai buvo kažkas tokio. Nes aš grojau tą hardcore, grojau techno, ten tie įrašai truputį plaukė, bet aš vyniau jas teles, ten painiu. Nu, galvau, kad daugiau niekada gyvenime negrosiu. Galvau, paskutinis kartas čia. Ir mėčiau tas juosteles ir išmečiau. Ir po kiek laiko, nu jau po mano grojimo ateina Sanės Picinas. Jisai kažkaip gavo ten pirmą medalį, atrodo, aš gavau medalį už grįžimą į sceną. Tam blogiausiai didžiai festivalio, jisai gavo medalį, kaip ten kečiausiai jau pagrojas. Jis atneša tą savo medalį, sako, Sigitai, keičiam. Sako, padovanok man tą juostelę, kurią aš ten šveičiau į publiką. Ir jisai pagavo, tai susipainęs, jis čia pasikabino ant kaklo. Sako, imk medalį, sako, duok man tą juostelę. Tai va tokie buvo pradžiai ir aš grįžau po to renginio su dviem tais medaliais, žodžiu. Ir tai mane inspiravo eiti toliau, galvoju, tai jeigu tokiam gana nedideliam, bet madingam klausytojų ratui patiko, tai gal gali patikti ir kitiems. Ir ilgai netrūko, paskui buvo kvietimas į Jaltą kavinę, kur aš jau įsirašiau įrašus, senos tokios elektroninės muzikos klasikos įrašus, su Olimp magnetofonu, viskas gerai, daug geresnis įrašas negu seni. Tai va ten sugrojau, to Jaltos kavinėje, o paskui buvo į Sato festivalį kvietimas. Nu ir žodžiu, Satos festivalis realiai viską, nu realiai viską pakeitė. Nes ten žmonių buvo tiek, kad aš rėkiu jiems, eikit į festivalį, o jie man šaukė, tai mes ir esam festivalyje. O jie jau mane apgulė ten, nežinau, grojimas turėjo vykti pusę valandos, o aš ten 5 valandas gal atgrojau. Nes jo, pradėjau ten 10, baigiau 3 kažkur nakties. Nu taip nebuvo tartasi, bet žmonės nepaleido tiesiog. Aš sukau žodžiu lagaminėlį juostų, viską sugrojau į vieną sudėjau pusę ir paskui viską sugrojau atgal, sudėjau į kitą pusę. Nu tai vat išėjo tą pačią muziką, sugrojau 2 setus. Bet tai, nu, va, taip ir tai įpareigojo. Ir paskui 2012 metais, kai išvažiavau į Ispaniją, pirmas grojimas ten mano buvo dideliam tokiam klube, dideliam festivalį, ten roko muzikos festivalis, bet jie mane pakvietė kaip didžėjų, ten 4 ryto berods mano setas ar 3:30 buvo užbaigti festivalį, nes ten mano draugas garsistų dirbo ir ten nu, apie 400 žmonių, ten didžiulė tokia scena ir aš tais magnetofonais ir reikėjo matyti kaip žmonės, kurie stovėjo prie baro, nu jau galvojo, viskas baigsis ir man barmenas pasakojo, kas vyksta. Nu sako, aš dar sako, nesu mūsų klube taip matęs, nes ten koncertai. Bet sako, buvo žmonės prie baro, sako, tu pradedi grot ir sako, akimirksiu, visi neapsisuko ir nuėjo nuo baro. Ir ta erdvė, kuri buvo tuščia prie scenos, pasidarė tuščia prie baro, ten, nu, beveik 10 metų ir visi taip susispietė ir kad žmonėms parodyti magus iš arčiau. Aš nešiau juos arčiau prie scenos krašto, nes pas mane ilgas kabelis viena magui visada yra. Tai vat nešiau, rodžiau, leidau jiems paliesti juostą, padaryti skrečą, nu žodžiai ten viską. Bet esmė, kad aš žiūrėdamas įrašą, supratau, kad tas magnetofonas su tokiais, nu visas toks apsipurvinės, apšepės, čia tokios skylės vietoj to, nelabai estetiškai atrodo. Ir dar nors aš turėjau ten porą grojimų, bet mes su Egidijum, žodžiu, nutarėm, kad reikia perdaryti. Ir man jau paskui kitą kartą, kai aš atvažiavau po metų pertraukos pasi, sakau, perdaro magus, aš važiuoju į Ibizą derinti kontraktų ten grojimo, o tu sakau, per tą laiką padaryk magnetofonus, jeigu gali. Nu ir taip šovė idėja, va tokia, kad įdėjom juos į fly case'us vadinamus, skraidimui pritaikytus žodžiu tokias dėžės, kur uždengi viskas, į lėktuvą gali skrist. Tačiau, kol jisai darė tuos magnetofonus, aš buvau Ibizoje visą sezoną, jie buvo padaryti tik spalio mėnesiui, tai aš taip ir nespėjau Ibizoje pasivaidenti. Va, bet nu, susidomėjimas tarptautinėje rinkoje yra gana didelis. Todėl apsimoko juos vesti iki proto ir žodžiu, kažką bet daryti. Juostas aš tiesiog matau dar rečiau negu laidus, vat, kur Bodzenas jungia ne laidus. Tai jau tu atsiranda didžėjų daugiau matau grojančių, ne, su ta aparatūra, su juostom, nu tikrai,
kažkaip labai labai mažai. Nu matai, tie moduliniai sintezatoriai yra visai kitas dalykas, ten yra producingo reikalas. Yra. Ši čia yra didžėjavimo toks šaltinis, žinai, ir dabar, kai analogas labai atsigauna, tai juosta realiai yra pats brangiausias būdas atkurti muzikas, nes yra vienas dalykas juosta, antras dalykas yra atkūrimo aparatas, bet kad ateiti iki to, tu turi turėti visą sistemą, tai yra mikšerinį pultą, per kurį tu leidi, jis geriausia, kad būtų lempinis, ten mikrofonai, stiprintuvai, viskas būtų faina, kad būtų irgi analoginiai, jeigu nori iš tikrųjų tą analoginį garsą girdėti. Aš nesu tiek stipriai fetišistas, kad sakyčiau, oi, čia tik analoginis garsas, ir aš tik tai apie jį. Ne, man iš esmės patinka tas analoginis atkūrimo būdas ir didžėjavimas, kad tu gali liestis, gali sustabdyti, gali įrašyti ir gali visada matyti, ką tu turi. Bet tuo tarpu, nu, vat nesenai visai renginyje atėjau ant stage'o, ten stovi patefonai, nėra daugiau nieko, kompiuterių grot aš nenoriu, o groti USB negaliu, nes nėra grotuvų. Tai kol atsirado grotuvai, užtruko dar pusę valandos. Tuo tarpu aš atsivežu juostinius, aš tik sujungiu laidus, 5 minutės, viskas, op, spaudi, groja. Turiu rimtą klausimą, kadangi žinau, kad tu tikrai domėjasi tiek ir dvasiniais dalykais, ir psichologija. Taip. Kaip tu manai, ar gali tai būti, kad, vat, nes aš vis galvoju, kodėl tarp kartų išlieka tam tikri dalykai? Vėlgi tas pats analoginis garsas, kurį mes matom, kad dabar visi labai vejasi, ne? Ar gali tai būti, vat, mano tokie pasvarstymai, kad atėjus nerimui, dideliam nerimui, dėl didelės skubos, taip, kad žmogus nori grįžti prie analoginio garso dėl jo subtilybių, dėl to pink noise, dėl to white. Kodėl žmonės grįžta prie analoginio garso? Man vat vienintelė mintis, kuri man taip logiškai vat atėjo į galvą. O vat kaip tu manai, kodėl jie grįžta, kodėl jiems taip norisi? Aš tai ryščiau su šiaip naujaja kultūra, kaip ir zero waste, kaip ir žaliavalgystė, veganystė. Kuo mažiau sintetikos, kuo mažiau digital, kuo mažiau robotizmo. Čia viskas apie tai, kad gali paliesti, gali pamatyti, gali patirti, gali girdėti, o ne, kad tau reikia viską įsivaizduoti arba viską kurti per algoritmus, per kažkokias sudėtingas programas. Žmonės to pasiilgia, nes, pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje dabar bumas kasetnikų kasečių jau kelinti metai yra labai didžiulis ir jaunimas tiesiog medžioja, jiems yra tiesiog kažkoks garbės reikalas, nesakau, kad visiems, bet madingiems tokiem, ten, jeigu yra imo, kaip madingiausias kažkoks tai stilius, bet niekada nežinosi, kada gotai sugrįž, kada metalistai, kada pankai kažkokie sugrįž, pavyzdžiui, į Japoniją ir ne. Ten punkas, cyberpunkas yra natūrali paauglių gyvenimo klišė. Tuo tarpu pas mus išleis tokį bent vieną japoniuką į gatvę, tai jie užbadys pirštais. Bet pas mus irgi atsiranda tų madingų dalykų. Tačiau, kad matyčiau, jog juostomis jaunimas pradeda groti, beveik be šansų, nes yra labai brangu, yra, reikia išmanyti viską. Ir tuom tik tai seniai ir tai nesiryšta užsiimti. Aš matau kartais internete ten kažką daro, kažkokį ten bando padaryti delay aparatą, tokį efektų bloką, ten kažką dar pažaist, bet jie negroja vakarėliuose. Aš tai net nežiūriu į tuos įrašus, nu pas jo gerai, hebra eksperimentuoja. Bet tai ir yra eksperimentas, žinai. Aš tiesiog groju madingą muziką ir groju kaip normalus didžėjus. Tu groji kaip didžėjus su labai didelė praktika. No. Ir vat įdomu tavęs paklausti, iš tikrųjų, tu matei tą visą mūsų kaitą elektroninės muzikos. Turi kažkokių vat pastebėjimų, keičiasi žmonės, keičiasi publika, vat, kaip tau vat atrodo visas tas ir dar vat antras klausimas, kurį po to norėsiu užduoti, iš tikrųjų, nes didžiausias labai slidi specialybė, tu esi visą laiką pramogose, tai reiškia, esi visą laiką, nu ir net ar pačių geriausių dalykų, tai yra žmonės visą laiką apsvaigę, kiti yra agresyvus, nemalonus, ane, kiti ir pačiam pagundų daug, todėl kad ir darbas sunkus. Ir tave žiūri veidas šviesus, nepragertas, nenusivažiavęs, žinai. Nu, nes čia didžiausia grėsmė, nu ką, jau kalbėkime atvirai, žinai, mes pažįstame 20 metų, tai nėra šiko vynioti vatą. Kaip atsilaikyti vat, prieš visą tą ir nenueiti su ta kultūra ne ten, kur nereikia? Na, aš jau 2 metai nevartoju jokių svaigalų ir labai dėkingas esu gyvenimu iš tokį, nežinau, kelintą čia jau šansą. Jogą šiaip praktikuoju nuo 2005 metų ir vedu grupės, bet vat, kažkaip prieš metus man atsirado skausmas kojoje, nustojau ir tada atsigrėžiau į tokias amžinesnės vertybės,
apie viską tiesiog pradėjau mąstyti, kas man neša didesnę prasmę ir į ką verta koncentruotis ir išnaudoti tą, ką turiu. Ir aišku, tas vakarėlių bumas, kada tave kviečia groti, kaip žinoma, didžėjai stato 5-6 ryte, man jau buvo įgrįsęs iki galo, nes kad išlaukti iki 5-6 ryto, tu turėdavai kažkaip save tonizuotis. Ir man tas dirbtinis dalykas labai nepatiko. Nes vienas dalykas, kai tu pats užsivedęs ir, o, eisiu čia, kartu su visais būsiu, išgersiu čia, pabūsiu, kažką paveiksiu, paskui afteris, dar afterėje pabūsiu. Tas savaime iš manęs pradėjo garuoti, kai atsirado vaikai. Ir per 5 metus, kai berniukai laukdavo namie tėčio, aš turėdavau grįžti vėliausiai 5, kad bent valandą pamiegot, nes 7 keliasi vaikai ir tėtis turi būti gyvas. Bet kada tėtis grįždavo kartais 7 arba 8 ir tėtis nekoks, ir vaikai vis tiek lipa ant sprando, nori žaisti, nori eiti lauką, tai nori ar nenori priartėjai prie tokio sprendimo, kad nu reikia kažkaip tapti tėčiu pagaliau. Užtenka būti tik tai tusovšiku. Nes nu, nėra taip, kad tu, o didžėjus viskas, ne, tai visų pirma, tu tas esi tusovšikas, nes didžėjauji 1 valandą, vakarėlėje būni 12 valandų faktiškai. Tai sunkus labai procesas ir jeigu jaunimui reikėtų patarimo būti ar nebūti didžiais, tai aš siūlyčiau iš pradžio apsvarstyti galimybės, kaip įmanoma nebūti ir tik po to susirašyti savo klausimus, kodėl būti, nes aš esu girdėjęs tokių nesąmonių, kad noriu būti didžėjom iš vyresnio žmogaus, na, ne iš pacano, bet iš vyresnio, noriu būti didžėjom, todėl, kad panos kabinasi ant kaklo, kaip faina aš būsiu, žinai. A kabinasi? Na, čia kažkokia viena iš smulkių detalių. Taip, merginos kabinasi tiek prie žvaigždžių atlikėjų, vokalistų, ten gitaristų, būgnininkų ir prie didžėjų, be abejonės. Bet man labiau patinka, kada yra muzika, kultūra ir aplink tai viskas sukasi. Tai šiuo atveju juostų grojimas, jis man yra kaip paskaitos principo kažkoks pateikimas. Man patinka groti, kur aš galiu pakalbėti mikrofoną ir pasakyti, štai šitas kūrinys buvo tada, tas buvo tada ir tada. Bet yra ir elektroninės muzikos festivalių, kur tie mikrofonai nereikalingi, reikia, kad būtų geras rimtas grūvas, vat kaip techno muzika. Čia daug neprikalbėsi, tiesiog groji ir groji. Čia reikia duoti žmonėm muzikos, jo, jiems reikia ištaškyti mintis. Taip, ir kad žmonės kalbėtų viduje su kosmosu, kad kalbėtų jie su laisvė. Tai ir jeigu jie gali pamatyti, kaip muzika kaip muzika groja, kaip skrečas atsiranda, nes va šitas dalykas, jis įmanomas tik tai plokštelė, nu jo, įmanomas ir digital grotuvų, bet daryti analoginių būdų skrečą įmanoma tik tai su plokštelė. Tai žmonėms, nu, jis įdomus yra. Bet vėlgi, sakau, aš labai nefetišuoju, tiesiog noriu, kad magnetofonai labai kokybiškai grotų ir aš galėčiau pagaliau išvažiuoti į užsienį, juos parodyti irgi, kas ten domis. Dalykas, kurį tu paminėjai, Elfa. Aš kiek pamenu, pas mus liktas Elfos gamykla čia ir buvo. Tai loftas yra Elfos gamykla. Tai vat klausimas, ar čia taip, loftas ir gamina, taip, čia taip susiję? Taip, Elfa baras, aš ten geras. Faktiškai turėčiau reziduoti ten 2 kartus į mėnesį, bet jie mane taupo kas 2 mėnesius. Tai aš ten turiu kartais grojimus juostomis, ne vieną kartą jau grojau. Gerai, vat įdomu, ar žmonės atsiekė tai, kad tavo grotuvai realiai yra gaminti tam loftė. Pastate. Loftė prieš 40 metų. Jo. Visiškai tokia sentimentai, nostalgija ir smagu, kad vat įdomu ir gevara, kada pamastė, kad taip susives ir ar pats nu, sužinojo. Jeigu yra 2 didžėjai, kurie tiesiog nu, man daro nepatogumus, tai Viktoras Dievara, jeigu jisai groja prieš mane, ir jam atsitinka mikrofonas, tai jisai ten minutę laiko šneka, koks ten aš šaunuolis. Ir mamanė. Mamanė irgi, jeigu jis dažniausiai turi mikrofoną, tai irgi bla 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 bla, ten saga toks anokščia ir taip man gėda tada. Nu, ne gėda, bet kuklu pasidaro. Nu, bet žinai, jie atsimena dar irgi būtent viską nuo pradžių, nes jie irgi startavo. Mūsų draugystė labai su Viktoru, nu, 96 metų su mamanė irgi ten yra, nu, labai senukais, vaikas dar didžėjus buvo. Taip, tokie dalykai prisimena ir, na, aš tiesiog sergu už visą kultūrą, nes dar gyvendamas Klaipėdoje, aš dirbau žurnalistu ir rašydavau straipsnius, tai 92-93 metai dar nebuvo nei tos didžėjinės, nei elektroninės muzikos kultūros ir labai didelė dalimi teko prisidėti prie to, nes ir į moksleivį rašydavau, ir į mes,
kaip tas Lietuvos ryto priedas buvo, mes irgi rašydavau, interviu duodavau ir paskui, kai reivai prasidėjo, kai pradėjo organizuoti, irgi pastoviai pabrėždavau tą kultūros reikšmę už viso to, už to didžiajavimo, už renginių. Tai kad tu ir dabargi turi laidą, tu kaip ir žurnalistas vis tiek... Tai aš grįžau po 28 metų, taip ir radio eterį LRT Opus, ir tas labai gerai, nes aš nuo to pradėjau, į tai grįžau ir labai faina, labai džiaugiuosi. Ir visa mano misija, visa mano esatis muzikoje yra labai edukologinė, labai edukacinė. Ir dabar, kad yra galimybė prisiliesti prie kai kurių plokštelių leidybos, tai irgi labai unikalu, ir kad bendrauti su pagrindiniu analoginio garso šalininku Lietuvoje, su Vladu Straupu, kuris daro juostų masteringą ir sako, kad taip, tai yra labai brangu, bet man įdomu, tai mes irgi bendraujam ir jis mane palaiko tik todėl, kad aš dirbu su juostom. O dabartinis gerbėjas, jisai pasikeitė nuo to vat, gerbėjo, kaip prasidėjo, žinai, nes prasidėjo undergroundas, mes visi buvom labai arti ir mes tikrai galėjom ir prieiti, ne, ten pabendrauti. Ar dabar, pavyzdžiui, vat, jaunimas eina prie tavęs, o gal žinutės rašo per Facebooką? Žinai, aš pasakysiu tau, kad dabar atsigavimas tokio lygio, kad jau galima sakyti, kad viskas tas pas panašiai yra, nes smalsumas žmonių yra panašus, drąsa gal ir didesnė yra, bet neina taip. Anksčiau iš žioplumo žmonės eidavo, dabar žmonės eina iš smalsumo ir eina drąsiai. Jeigu jis eina, tai jis jau ateina ir aš paprastai sakau, ateik, jeigu nori paliest, ateik, jeigu nori paskrečiuoti, nėra problemos, ateik uždėti juostelę. Nu tai kol uždeda juostelę, ten pusę dainos gali praeiti, žinai, nes, nu, čia pirštai, nes, žinai, vis tiek, o per visus šituos reikia pravesti, uždėti, prasukti, truputį prasukti, visio, važiuojam. Kitas man labai svarbus momentas, nes aš tokia, kaip feministai gerąją prasme, nu, man tiesiog norisi visai, kad moteris visko daugiau veiktų, daugiau domėtųsi ir kažkaip, nu, ir tokių inžinerinių tokių kampų labiau žiūrėtų į pasaulį. Ar daug moterų iš tikrųjų prieina, domisi merginų panelių, ne dėl to, kad ten nori tau akį pamerkti, o kad joms iš tikrųjų įdomu, kaip vat, veikia tas aparatas, kaip juos ta groja, ne, kuris skiriasi? Ne, iš karto užbėgsiu į priekį, ne. Nei viena mergina nepriejo ir nesakė, duok pagroti juostomis. Mano vaikai 3 ir 5 metų labiau domisi ir lenda negu moteris. Moteris šiaip labai nedrąsios, nežinau, kas su jomis negerai. Nes tos, kurios išdrasėja, paskui pasiekia savo pyką ir tampa, taip sakant, jau per drąsis, jo, bet nu, aš manau, kad merginos galėtų paprasčiau žiūrėti į viską, tiesiog mokytis didžiajauti ir vadovautis lygių teisių koncepciją, tiesiog nevinioti į vatą ir nepasiduoti patriarchatui. O kas liečia juostomis, na, aš nežinau, koks čia gali būti didelis žavesys, čia tu turi turėti kažką tokio, arba tavo tėtis turi būti koks elektronikas, arba kažkas tave turi vežti, vat kaip tave, palyginti, kodėl taip, ne kitaip. Bet iš esmės dauguma sako tą patį, nu kam čia tas vargas, kam čia tau reikia, nu ką žinau, tai jūs turit savo gyvenimo vargus, ten vienas nori mašinos kažkokios rimtos, kitas nori labai brangų kontrolerį nusipirkti, nu aš noriu ir mašinos, ir kontrolerio, bet aš turiu ir juostas. Nu tai čia dar plius ir hobis, man atrodo, kad žmogus, kaip toks pilnas žmogus savimi be hobių, nu jis ir nebūtų tas pilnas, tai tu vat pilnas muzikos įvairios. Na taip, man patinka dabar įsirašinėti įvairius įrašus, dabar chillouto pasipildžiau, psichodelinio transo progresivo, susirašiau savo autorinius kūrinius, funko įsirašiau papildomai, disko įsirašiau papildomai, chillouto įsirašiau. Nu, ta prasme, aš jau faktiškai bet kokį renginį, bet kokį kontekstą atsidūrę su magais, jau galėčiau sugrot valandos programą. Man to labai trūko ir dabar aš taip jaučiu, esu tikras meistras, žinai. Tai kur mes dabar tave galim greičiausiu metu, aš va šį savaitgalį jau Elfoj pražiopsojau, grojai? Elfoj negrojau juostomis, nes dar profilaktika. Nežinau, negaliu pasakyti, neturiu didelių planų, bet vasarai turime 3 rezidencijas, suplanavę ten DJ Sun pasikvietė į savo terasą, kuris vadovauja. Tai važiuosiu ten klaipėdiečiams rodyti meno vasarą, nes porą metų nebuvau pajūry, tai dabar bus. Ir šiaip, na, dažniau pasirodysiu, tiesiog terasos dabar vasarą greitai prasidės. Nu, noriu tikėti, kad ir mūsų reportažą pamatys ir kiti organizatoriai, galės nustepti, kas dar nežinojo, jeigu pražiopsojo, ir pasikviesti, ir parodyti, nes tikrai įdomu parodyti žmonėm va, analoginius dalykus, kurių jeigu dar nepačiupinėjo. Na taip, taip, tiesiog galite kviesti, nes yra naujų techno įrašų, acido įrašų,
hardkoro įrašų. O pavyzdžiui, o įsivaizduok, nu, tai nepaslaptis, kad aš renginių turiu įmonę ir vat aš sugalvoju, tarkim, kad aš noriu parodyti juostas, bet aišku, nu, man tarkim, ten koks nors muzikos brandas rimtas jo sako, nu, žinai, gal ta tavo technuškė ir transa truputį per stipriai. Ar yra, tu gali įrašyti, ką tu nori, tu gali taip, leisti taip. Lengvesnę jeigu, muziką? Jeigu mes sutarėm dėl honorarą, aš nusipirku naujų juostų ir įsirašau programą. Okay. Nu, aš ir šiaip dabar turiu remiksų įsirašęs ir turiu vat, funko. Ir jeigu, sakykime, ten muzika nebūtina, kad būtų opa toks vakarėlis. Bet netgi jeigu ir opa vakarėlis ir žmonės pakankamai jaunatviški, tai aš pradėdamas nuo regi, eidamas pro funką, disko ir remiksai jau 3 valandos. Ir jau programa pilna, tai, sakau, vien remiksų politika labai įgalina dabar pop muziką, tapti labiau šokių muziką. Ir jie jungiant tuos remiksus, jungiant su mano reivo klasika, mes galim iki 5 valandų net renginį ištraukti. Ir tame nebūtų dar techno ir nebūtų dar hardkoro ir transo. Žodžiu, Sigitai, ačiū tau, einam rašyti naują konceptą. Aš matau, tikrai parašysiu naują konceptą, nes man labai įdomu pateikti tą visą 70s, va, tą matymą, tą mūsų jaunystę analogiškai. Ir panašu, kad mes turim visas galimybes tai pajausti su tavim. Gerai, labai ačiū, kad pakvietei, labai ačiū žmonės, kurie žiūrėsit. Domėkitės muziką, mylėkite muziką. Ir galėtų, va, kaip tik su geru treku. Ate. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, pasisėmėt kažką tai įdomaus. Palinkėsim jums taisyklingos laikysenos. Nepamirškite ypatingai, kai sėdit prie kompiuterio. Ir parašykit savo nuomonę. Taip, mėlyjei, tikrai visiems, kas pažiūrės iki galo, tai iš vis begalinis ačiū. Prašau, sekite. Prašau paspausti ten tą varpelį apačioj. Taip, kad jau visą laiką galėtų mus matyti varpelį. Subscribinti. Taip, subscribinkit mus. O mes pasistengsim su jumis pasidalinti visais geriausiais dalykais, kuriuos sužinom ir kuriuos turim. Labai kviečiam nepražiopsoti kitų reportažų. Kalbėkite su mumis, kritikuokite mus. Kritikuokite, patarkite, čia svarbiausia. Patarkite mums, pasidalinkite savo patirtim, klauskite mūsų. Na, žodžiu, tiesiog būkime kartu, tarp kartų. Būkime kartu, tarp kartų, koks geras. Bye!